Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime tokią gana ekstra prognozę - laukti ar judėti pirmyn. Prognozė susijusi su meilės santykiais, taip ir nesvarbu, ar jūs tik ką susipažinote, ar jūs jau daugelį metų kartu. Tiesiog jeigu pas jūs atsiranda toks pojūtis, ar man reikia laukti, kol kas nors daugiau įsivystys, kol mes pereisim į naują etapą, sakykime, nes jeigu jau ilgą laiką jums nepavyksta kažkas su tuo žmogumi ar pereiti kitą etapą ir natūraliai pas jūs iškyla toksai klausimas, ar reikia to žmogaus laukti, ar reikia laukti, kol situacija su tuo žmogumi pagerės, ar vis dėlto reikia judėti pirmyn ir šios santykius paleisti, tai tuomet ši prognozė jums. Prognozė neturi laiko rėmų, ką tai reiškia, kada jūs ją pamatėte, tada visą tai ir norėjo, kad jūs ją pamatytumėt. Reiškia, kažką naudingo joje jūs išgirsite. Mes turėsime 12 variantų ir kortą galite pasirinkti, kuri labiausiai primena jūs pagal vaizdinius, taip, arba kuri korta labiausiai primena jūsų tą antrąją pusę, dėl kurios jūs ir žiūrėsite šią prognozę. Kortas aš suskirščiau į 4 stichijas, tai čia ugnies stichija, vandens stichija, žemės stichija ir oro stichija. Tai galite pasirinkti pagal savo zodiako ženklo stichiją kortą kažkurią tais, arba, kaip ir sakiau, būtent pagal vaizdinius, kurie labiausiai jūs traukia. Jeigu jūs negalite įsirinkti tarp dviejų kažkurių tais kortų, tai siūlau pažiūrėti abu variantus, greičiausiai kažkokią tai svarbę žinutę jūs gausite iš abiejų tų variantų. Ir aš jums noriu parodyti kiekvieną kortą iš arčiau. Variantas numeris 1. Variantas numeris 2. Variantas numeris 3. Variantas numeris 4. Variantas numeris 5. Variantas numeris 6. Variantas numeris 7. Variantas numeris 8. Variantas numeris 9. Variantas numeris 10. Variantas numeris 11. Bei variantas numeris 12. Tai dabar galite susistabdyti vaizdo įrašą, susikaupti, pamedituoti, pamastyti apie tą žmogų, apie kurį klausėte, ir išsirinkti vieną arba porą kortų. Na kągi, tuomet galime pradėti nuo pirmojo varianto. Kas išsirinkote pirmąjį variantą? Tie, kas pasirinkote variantą numeris 1. Pažiūrėkime, ar jums verta to žmogaus laukti ir laukti, kol santykiuose kažkas pagerės, ar geriau yra palikti tą žmogų ir judėti į priekį. Ar geriau laukti, ar judėti be to žmogaus į priekį.
Dabar jūs dvejojate, jūs nežinote, ką daryti, bet jums iškrito visų pirma tai magas, o magas viską daro vienas. Jam užtenka šarmo, jėgų, žinių, kad padarytų kažką tais vienas. Ir apskritai pagal šią kortą visada yra patarimas, sakykime, jeigu būna klausimas, ar daryti kažką poroje su kažkuo ar vienam, tai daryti vienam. Ir tuomet jums iškrenta monetų dvejetas, dvejonės, nežinojimas, ką pasirinkti. Taip, tai būtent šiuo atveju jūs ir dvejojate, laukti ar judėti į priekį. Jums iškrito korta žmogaus, kuris daro viską vienas, tai reiškia, jums reikia be to žmogaus judėti į priekį. Ir dar kaip patvirtinimu jums iškrito jėgos stiprybės korta, kuri irgi rodo, kad tas vienas žmogus, tai yra jūs, taip, tie, kurie pasirinkote variantą numeris 1, turi užtektinai šarmo, drąsos, kad turėtų sėkmę ateityje, visiškai be to žmogaus pagalbos, be antros pusės pagalbos, taip. Dabar pažiūrėkime, kodėl jums būtų geriau be to žmogaus negu sąjungoje su juo. Kodėl vis dėlto kortos sako, kad jums reikia atsisakyti to žmogaus, taip? Kodėl jums atskirai be to žmogaus būtų geriau? Kodėl atskirai be to žmogaus variantui numeris 1 būtų geriau? Taip, dabar viskas aišku, kodėl jums būtų geriau be to žmogaus, nes tiesiog jūsų abiejų sąjunga griauna viską vietoj to, kad kažką gero kurtų, kadangi čia iškrito kardų karalius, čia iškrito žinė, taip, vyro moters sąjunga ir vidury iškrito bokštas. Viskas griūna vietoj to, kad kažkas tai statytųsi. Toliau iškrito fortūnos ratas, monetų penketas ir kardų riteris. Monetų penketas yra prasta finansinė situacija, kartu su fortūnos ratu galbūt žmogus lošia kažkokius tai azartinius žaidimus ar keliauja į kazino ir tokiu būdu praranda pinigus. Ar pavyzdžiui bando investuoti kažkur tais taip, bet tuo trumpuoju laikotarpiu, kai nori labai greitai uždirbti pelno ir nesiseka, kažkas tai su finansais greičiausiai labai negerai, bet ne iš tos pusės, kad pas žmogų maži finansai. Visos kortos, kurios iškrito, tai yra labiau, kad tas pats žmogus sukuria savo tokią situaciją, tai yra jos ar jo blogų veiksmų pasekmė. Toliau pas jūs iškrito taurių valetas, monetų šešetas ir pakabintasis. Galbūt kažkam tai yra vaikas, taip. Galbūt tas žmogus turi vaiką iš praeitos santuokos ir jam jį remia, taip. Bet
greičiausiai tai bus daugeliu iš jūsų tokia situacija, kad žmogus elgiasi visiškai neatsakingai, svajingai kaip vaikas, tikisi per kelias dienas uždirbti milijonus visokiais nesąžiningais būdais ir skolinasi, gali būti skolas įlipęs, arba jisai, nesvarbu, paskolos, skolos, galbūt greitieji kreditai ir neišeina jų apmokėti. Taip pakabintas jis yra, kad tu strigai situacijoje ir tu negali iš jos niekaip išeiti. Arba gali būti, pavyzdžiui, ypatingai šitą kortą krenta, kai žmogus yra geriantis ir prageria visus pinigus. Ir būtent tas protas nėra niekada blaivus, taip, apdujęs ir iškrenta tokia vaikiška svajinga korta vaiko. Ir tuomet jum iškrenta kardų 7, taurių 8 ir kardų 5. Na, kaip jūs galite pamatyti, nei kardų 7, nei kardų 5, neatrodo pozityvios kortos, taip. Čia kažkokios tai melai, pinklės, nepasakyta tiesa, vagystės. Galbūt jūs pastebėjote, kad tas žmogus iš jūsų vagia, pavyzdžiui, atidarot savo piniginę, matot, kad trūksta pinigų, taip, o galbūt jūs pastebėjot, kad jau iš namų galbūt kažkokius tai turtus pradėjo nešti. Ir ši korta, kad pykčių korta amžiais, kad reikia pyktis, arba, kad galiausiai žmogus lieka vienas. Visi kiti nuo jo nusisuka. Ir pažiūrėkite, kas jums iškrito, taurio 8, kad vis dėlto jums reikia palikti šitą situaciją. Jūs tikrai peraugote, jūs norite gyventi kitaip, jūsų vertybės kitokios, jūs galbūt norite, sakykime taip, kaip visi, užsidirbti pinigų sąžiningai, investuoti laiką, žinias, pastangas, kad uždirbti tų pinigų. Šitas žmogus visiškai netoks žmogus. Ir būtent jums reikia išeiti, kad tas žmogus liktų vienas. Tai yra tiesiog to žmogaus gyvenimas, to žmogaus karma ir ne jūsų. Jūsų laukia kažkas gražesnio, jums nereikia į tai veltis. Kaip atrodys jūsų ateitis be to žmogaus? Kaip atrodys variantų numeris 1 ateitis be to žmogaus? Taip, super, jums iškrito ta pati stiprybės korta, kuri jums iškrito ir čia. Kad jeigu jau tikrai žmogus yra toks toksiškas, gali būti sunku, baisu nuo jo ar nuo jos išeiti. Taip, ypatingai tokie žmonės, kurie dažniausiai būna apduję ir neblaivaus proto, jie gali ir stipriai taip manipuliuoti, kad ten ar tai jie nusižudyti planuoja, ar tai ką tu be manęs darysi, tu niekas be manęs, taip, arba dar visokių susigalvoja, bet kas laukia pas jūs be to žmogaus, taurių 3, superinė korta, jums nuotaika visada kaip šventės nuotaika, džiugi nuotaika, rami, pilnatvė kažkokia atsiranda, galbūt jūs susirasite, o gal jūs turite artimų draugų, kurie jūs palaikys visą tą laiką, arba šeima, artimas ryšys su šeima, kažkokie malonų žmonės, kurie jūs pradės supti, taip, aplinka pasikeičia. Jūs nebesate kasdien tempiami gilyn į tą depresiją. Ir taurių dama jums iškrito, jeigu jūs esate moteris, jūs pasieksite pagaliau tokią vidinę būseną, kai jūs jausite ir dvasingumo aukštesnio lygio, ir ramybę labai stiprią. Jūs pagaliau galėsite nusiraminti ir plaukti ramiai per gyvenimą, taip, savo tėkme, ten, kur jums malonu.
Čia tokia labai moteriška energija, nekovinga moteriška, bet jūs tokia moteris, kuri labiau linkusi pasirūpinti šeima, vaikais, taip, užjausti kitus, padėti, įkvėpti, motyvuoti, tokia kaip psichologija. Ir stiprybės korta rodo, kad jūs viską pasieksite. Ir matote, liūtas netgi jos klauso, jūs suvaldysite tą liūtą, taip, visas savo baimės, viską, ir jūs per gyvenimą eisite sėkmingos. Jeigu jūs esate vyras, tai jums rodo, kad prie jūsų bus labai stipri moteris, kuris sugebės jūs paguosti, skirtingai negu ką mes čia turėjome toksiškumą, taip. Ir jinai jūs va taip atglostis kaip šitą liūtą ir jūs tiesiog galvosite, wow, kokią aš moterį turiu šalia savęs, taip, kokios dvasinio stiprumo, dvasinės jėgos ir išminties moteris šalia manęs yra. Tai va būtent todėl jums reikia išdrįsti ir eiti į priekį vienai ir pamatysite, kaip viskas jūsų gyvenime keičiasi. Ir jeigu surezonavo, tai iš jūsų širdutę komentaruose labai lauksiu, taip. Na ir žinoma, lauksiu jūsų sugrįžtant kitose prognozėse, taip, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek mėnesinėse prognozėse. Iki kitų kartų. Ate. Tie, kas pasirinkot variantą numeris 2, ar tiem žmonėm geriau apsišarvuoti kantrybę ir palaukti savo partnerio, taip, tai yra bandyti dar kažką nulipinti esamuose santykiuose, ar vis dėlto geriau yra judėti į priekį be esamo partnerio. Ar geriau vis dar tikėtis ir palaukti, kad šiuose esamuose santykiuose kažkas pagerės, ar vis dėlto geriau judėti į priekį be esamo žmogaus, be esamo partnerio. Kas įdomiausia, jums iškrito visos 3 kortos, grupinės kortos, porų kortos, kaip matote, nėra nei vienos, kurioje būtų žmogus vienas, taip. Čia iškrito monetų 6, kur rodo, kad, reikia dalintis, taip, tai reiškia, jūs nesate vienas žmogus, taip. Čia rodo stabilumą 2 žmonių sukurto kažkokio tai gerbuvio. Ir čia monetų 3, vėlgi grupė žmonių švenčia, džiaugiasi gyvenimu. Tai antrajam variantui tikrai reikia pasilikti su dabartiniu partneriu. Dabar mes šiek tiek paanalizuosime, kodėl vis dėlto verta jums su juo pasilikti. Kodėl jums bus geriau sąjungoje su šiuo žmogumi, negu išsiskyrus su šiuo žmogumi ir keliaujant į gyvenimą toliau be jos ar jo. Kodėl jums reikia vis dėlto laukti ir pasilikti esamoje sąjungoje. Kodėl geriau pasilikti šioje sąjungoje, negu keliauti į priekį vienam.
Labai gražios jums kortos iškrito, kodėl reikia pasilikti, nes tiesiog seksis gyvenime kartu su tuo žmogumi tiek buityje, tiek finansai, tiek kažkokie tais projektai. Mes čia matome monetų damą, taurių devynetą ir lazdų šešetą. Jeigu jūs esate moteris, tai jūs labai didžiuositės. Jeigu dabar nesididžiuojate, tai vėliau jūs labai didžiuositės savo pasirinkimu ir jūs jausitės kaip nugalėtoja, kad jūs esate su tokiu vyruku. Jeigu jūs esate vyrukas, jūs jausite ateityje būtent savo moterimi pasididžiavimą, kad jūsų tokia moteris. Ir jūs jausite tą irgi pasitenkinimą ir laimėjimo, nugalėjimo pojūtį, taip, turėsite. Toliau jums iškrito įsimylėjėliai, labai puikiai korta meilės prognozėse ir iškrito 2 finansinės kortos, tiek monetų riteris, tiek monetų valetas. Tai reiškia, kad šita sąjunga jums padės išvystyti finansinius dalykus, taip. Galbūt vieno veiksmai, kito idėjos, galbūt bendras verslas, o galbūt tiesiog jūs abu dirbate ir kartu ateina superinis pelnas, taip. O galbūt vienas studijuoja, kitas bando kurti verslą. Įgyja pagreitį finansiniai reikalai tada, kada jūs esate kartu. Taip, vis dėlto tiek taro, taip, tai yra kažkoks tai stebuklas, taip, kad iškrenta būtent tos kortos, kurios turi iškristi ir jos surezonuoja su žmonėmis. Tai vis dėlto negalime nuneigti, kad yra tam tikros energijos, energetikos, ezoterika ir reiškia jūsų abiejų energija kartu. Būtent sąjungoje jums gali atnešti gerus finansus ir tuomet jums iškrito teismo korta, teisingumo korta dar kitaip, monetų trejetas ir taurių trejetas, atsiprašau, ir monetų šešetas. Tai gali būti, kad pagal šias 2 kortas tiek vestuvės, švęsite vestuvės, kadangi čia yra teisiniai reikalai, sutartis, vestuvės taipogi yra teisinis dalykas, taip, o gali būti ir verslo dalykas. Tai ar jūs kartu sukursite verslą, ar jūs švęsite būtent savo vestuves ir monetų šeštas puikiai korta, kad galbūt jūs susimsite labdarą, nes jums užteks pinigų, taip, o galbūt jūs kartu paskolą imsite, o galbūt jau paėmėte, bet sėkminga pas jūs sąjunga tiek finansiškai, taip. Nėra kortų, kurios rodytų, kad pas jūs problemos. Jeigu jūs ir imsite paskolą, tai imsite todėl, kad jūs norite plėstis, o ne dėl to, kad jums trūksta tiesiog, pavyzdžiui, mobilui įsigyti pinigų, taip. Ir tuomet pas jūs iškrito taipogi superinės kortos, kardų valetas, monetų trejetas ir taurių dvejetas. Kardų valetas yra mokslų korta. Čia mes matome pameistrystę. Tai reiškia, jūs kartu sąjungoje kažko tais mokysitės, ugdysite save galbūt kaip profesionalus darbo sferoje, o galbūt jūs ugdysite, studijuosite, mokysitės kažką būtent susijusio su savo santykiais, kad jie augtų ir būtų tokie pozityvūs, gražūs, taip ir neblėstų daugelį metų. Tai tiek finansai puikus, tiek pasididžiavimas savo partneriu, tiek kažkokie teisiniai superiniai reikalai, tiek augimas, tobulėjimas, domėjimasis kažkuo tais. Tai būtent dėl to jums reikia pasilikti su šiuo žmogumi. Tai jeigu jums surezonavo, iš jūsų širdutė komentaruose ir labai lauksiu jūsų kitose savo prognozėse, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek kasmėnesinėse
prognozėse zodiako ženklam. Tai ačiū, kad žiūrėjote ir ate. Tie, kas pasirinkote trečiąjį variantą, pažiūrėkime, ar jums naudingiau pasilikti su šiuo žmogumi ir bandyti kažką tai sauginti, taip, santykius, ar vis dėlto geriau yra palikti šią sąjungą ir keliauti į priekį vienam. Mačiau, per daug iškrito, tai mes jų neimsime. Taip, kas yra naudingiau, palaukti, kol santykiai pagerės, ar judėti į priekį be to žmogaus. Taip, jums reikia vis dėlto palikti šį žmogų. Pas jūs čia yra iškrito mirties korta, transformacijų korta. Transformacijos, kurios būna nemalonios, taip, bet kadangi mirties korta yra skorpionas valdomas Plutonu, tai reiškia, kad kas atrodo pradžioj, kad labai negerai ir kad ten mus Dievas visata ar jėgos kažkokios tai baudžia, tai realiai tik dėl to, kad kitu būdu mes nebūtume pakeitę taip savo gyvenimo krypties ir gavę tą puikų rezultatą. Nes Plutonas yra gražesnis gyvenimas ateityje, įveikus tam tikras, krizes, taip, stresinės situacijas. Čia jums iškrito kardų trejetas, matote sužeista širdis. Tai reiškia, jūsų transformacija į aukštesnį lygį, į gražesnį rytojų įvyks tik tuomet, kada jūs vis dėlto, atsisakysite to žmogaus, kad ir kaip jums ar tam kitam žmogui beskaudėtų, taip. Kodėl trečio varianto partneris, esamas partneris yra netinkamas? Kodėl reikia eiti tolyn be to žmogaus? Kodėl trečio varianto dabartinis partneris yra netinkamas jiems? Būtent trečiam variantui. Kodėl netinkamas? Galbūt jūs turite dažnai pykčių su tuo žmogumi, nes tas žmogus toks labai nesubrendęs ir vaikiškas, nes būtent kardų penketas tai yra pykčiai, argumentai, tiesos įrodinėjimas, o čia jums iškrito taurių valetas, kas arba kažkam gali būti vaikas, pykčiai dėl vaiko, galbūt jūs turite vaiką, galbūt tas vaikas to žmogaus iš praeitos sąjungos, taip. Čia mes kaip tik matome moterį su vaiku išplaukiančius kažkur. Galbūt ne šiaip sau čia trejetas iškrito, čia ta pati korta jums iškrito kardų trejetas. Galbūt tai 3 žmonės įvelti į tai, pas kažką, tai jeigu neturite vaikų, gali būti meilės trikampis, kas turite vaikų, gali būti, būtent vaikas, tas trečias asmuo sąjungoje. Taip, jeigu jūs turite vaikų, tai jau logiška, kad galbūt vaikas, jūsų vaikas nesutarė su tuo žmogumi. Galbūt jums kaip ir viskas neblogai, bet jūsų vaikas nesutarė su tuo žmogumi ir vat, jūs nežinote, ką daryti, taip, vaikas ir mylimasis, ar tai yra normalu, ar tai yra nenormalu ir ką man daryti toliau, taip, kurio pusę prisimti. Ir vat, čia vis dėlto vaikas su mama išplaukia.
išplaukia. Ir tuomet monetų penketas, lazdų tūzas ir taurių aštuonetas. Čia gali būti tiek finansinė padėtis, tiek prasta, dvasingumo trūkumas. Galbūt tas žmogus neturi stiprių vertybių, dvasingumo kažkokio tai lygio, kad, pavyzdžiui, nusileistų jūsų sūnui, dukrai taip, kad suprastų, kad, jeigu jau priima tą antrąją pusę, tai turi priimti su visų bagažu ir to vaiku. Bet lazdų tūzas. Fiziniai veiksmai, kurie atneš sėkmę. Tai reiškia, kad tas jūsų fizinis veiksmas, ką jūs turite padaryti, būtent pagal taurių aštuonetą išeiti. Jūs turite išeiti, o čia tarp kitko 2 žmonės eina ir čia 2 žmonės išplaukia. Galbūt dviese su kažko išeisite, o galbūt, pavyzdžiui, jūs esate vyresnė sesuo ir turite jaunesnę sesę ir, pavyzdžiui, kažkas su tėvais atsitikę, kad jūs prižiūrite savo jaunesnę sesę, kurios jūs negalite palikti, taip, o jūsų esamas vyras, jos nepriema. Labai pykstasi, galbūt nepasitikė viens kitų, kaltina ir jūs turite rinktis tarp šeimos ir tarp meilės. Ir tuomet pas jūs iškrito įsimylėjėliai, vėl tas kardų trejetas ir kardų dama. Tai vat arba ta kardų dama ir bus tas trečias žmogus santykiuose. Pilnai kažkam gali būti taip meilės trikampis, o kažkam, tiesiog galbūt tai jūsų sesė, kuri nepritarė, pavyzdžiui, jūsų sąjungai. Galbūt tai jūsų mama, kuri nepritarė šiai sąjungai, taip. O galbūt, iš moters pusės atkeliaus tas santykių nukirtimas. Tai reiškia, jeigu jūs esate moteris, tai jums reikės į tos santykius nukirsti. Jeigu jūs esate vyrukas, tai galbūt ta moteris jau nukirto tos santykius arba planuoja tai padaryti ir per skausmingą transformaciją jūs turėsite labai puikią ateitį, nes jums iškrito taurių tūzas, o taurių tūzas yra sėkmingų emocinių pradžių korta. Čia jums iškrito superinė taurių devynetas, kai jūs didžiuojate savimi, jūs jaučiate didžiulį pasitenkinimą, tas ego, sakykim taip. Aišku, ego nėra geras dalykas, bet jūs didžiuojate savimi, kad aš tai padariau, aš to pasiekiau, aš su tuo žmogumi susipažinau, taip. Ir taurių dvejetas, būtent sėkmingos sąjungos korta. Tai po šitų nesėkmingų toksiškų santykių pas jūs ateis visiškai kitokie santykiai, pilnoj harmonijoje ir viskas bus gerai, jeigu jūs turite vaiką ar jaunesnių sesių, brolių, kuriuos turite prižiūrėti, taip, tai nebus pykčių toj naujoj sąjungoj tarp jūsų šeimos narių, taip. O jeigu kas liečia meilės trikampius, tai irgi jūs būsite tik dviese toje sąjungoje, nebus jokio trečio faktoriaus. Tai vis dėlto jums reikia dėl tokių priežasčių atsisveikinti su tuo žmogumi. Tai jeigu jums surezonavo, iš jūsų širdelę komentaruose labai lauksiu, taip, ir žinoma lauksiu jūsų sugrįžtant kitose mano prognozėse, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek mėnesinėse prognozėse kiekvienam zodiako ženklui. Ate. Variantas numeris 4. Ar variantui numeris 4 reikia būti santykiuose esamuose ir tikėtis, kad kažkas ateityje ten iš jų išaugs sėkmingo, ar geriau yra palikti šios santykius ir eiti toliau savo keliu be dabartinio partnerio. Laukti, kad kažkas pasikeis, ar judėti į priekį be to žmogaus.
judėti į priekį. Jau aiškiau ir būt negali, jums iškrito kvailio korta, naujų pradžių korta, kur rizikuojat. Net nežinot greičiausiai kur ir kaip ir kokia linkme, bet jūs rizikuojate. Ir toliau jums iškrito kažkam vaikų korta, kažkam pirmų žingsnių, tokia analizė, apsičiupinėjimas, bandymas kažką daryti. Pavyzdžiui, tai buvot santykiuose ir daug metų nebėjoti pasimatymus. Taip ir dabar pirmas žingsnis, užsiregistruojat pavyzdžiui, Tinder platformoje, taip, kad susirasti kažkokių tais naujų pažinčių ir keliauti į pasimatymus. Ir jūs jau jaučiatės kaip vaikas, darydamas tai pirmą kartą, kadangi, pavyzdžiui, dingo jūsų visi tie gebėjimai. Taip, ir vežimas tai yra korta tikslo priekyje turėjimas, aiškaus tikslo ir judėjimas link jo, pilnai užsidegę judate į priekį ir valdžia jūsų rankose. Matote, moteris suka ratus taip, kad judėtų į priekį. Jos niekas nestumia. Jinai pati judina ratus, tai žodžiu, taip, tikrai atsakymas vienareikšmis, reikia palikti esamus santykius. Dabar mes pasižiūrėsime, paanalizuosime detaliau, kodėlgi ketvirtajam variantui reikia judėti į priekį be to žmogaus. Taip, kuom esamas partneris yra netinkamas variantui numeris 4. Kodėl variantui numeris 4 esamas partneris yra netinkamas? Kodėl variantui numeris 4 geriau bus be šio žmogaus? Kodėl esamas partneris yra netinkamas? Taip, ar čia pas jūs kažkoksai tai kontroliuojantis despotas, ar kaip sakant, Skrudžas pinigų atžvilgių, ar neištikimas žmogus. Kiekvienam bus skirtingai, bet ką aš matau, kardų trejetą, kardų penketą ir monetų ketvertą. Ši korta yra, korta rodo, kad kažkas žaidžia mūsų širdį. Kardų penketas yra argumentų, pykčių korta, kad kažkuris vienas bando vis įrodinėti savo tiesą, kur galbūt buityje tos tiesos įrodinėti geriau nereikia, nes jisai lieka patenkintas įrodęs tiesą, bet visi nuo jo nusisuka. Tarp kitko, čia matome 3 asmenys kortoje, o čia matome 3 kardus į širdį įsmeigtus. Kažkam šios 2 kortos gali rodyti meilės trikampį arba tiesiog trečią žmogų esantį jūsų santykiuose. Trečias žmogus nebūtinai gali būti meilės dar vienas partneris kažkur nuo šalyje, bet gali būti ir apskritai kažkam vaikas, kažkam tais tėvai, kažkam sesė, brolis įsivėlę, taip, kažkokie konfliktai, argumentai, bet šalia to pas jūs yra monetų ketvertas, santaupų korta. Pažiūrėkite, kaip šis vyrukas įsikibęs į savo tos pinigus. Galbūt pas jūs nuolat konfliktai dėl pinigų, galbūt tas žmogus jūs išlaiko ir labai, neleidžia, sakykime, jum išleisti nei 1 cento pasimėgavimui, taip. Galbūt kiekvienas centas atrodo, kad turi eiti tik tai ant skalbiklių ir ant duonos, jokių
grožio dalykų negali būti, taip. Arba pykčiai dėl pinigų, arba viskas kartu. Pykčiai dėl pinigų, kažkokie įžeidus pokalbiai, galbūt žeminimas, galbūt tiesiog daug pykstatės. Ir tuomet jums iškrito monetų tūzas, kardų ketvertas ir saikingumas. Saikingumas vėlgi taip, pauzė, finansai, vėl kažkokia pauzė finansiniuose dalykuose ir būtinas saikas. Tai ar kažkokie tai finansiniai nauji projektai yra stabdomi iš to žmogaus pusės, galbūt jūs turite kokių idėjų, jisai jas stabdo. Arba jūs prašote pinigų, taip, nes jūs esate, pavyzdžiui, išlaikomi to žmogaus, o tas žmogus pauzė. Nenori jums duoti ir verčia, būti labai tokiem saikingiam, taip atsakingiam, bet jau taip perdėm atsakingiam ir nei vieno cento negalit išleisti. Arba tiesiog sustojęs jūsų finansinis augimas, būnant su šiuo žmogumi. O galbūt neleidžia tas žmogus jums dirbti. Irgi gali būti toks variantas, taip. O jeigu jūs esate vyrukas, žiūrite šią prognozę, galbūt jūsų moteriai vis per mažai pinigų ir jūs pykstatės, taip. Jai vis norisi iš jūsų daugiau ir jinai vis to iš jūsų negauna. Toliau, kas čia jums iškrito, taurių trejetas, šventikas ir lazdų karalius. Taurių trejetas, kaip ir kardų trejetas, gali reikšti meilės trikampius. Jeigu ne, tai yra šventimo korta. Šventimo, ėjimo, pavyzdžiui, su draugais susitikti, taip, į kavinę, paleisti pinigus, organizuoti kažkokią tai šventę. Bet šalia yra šventikas. Šventikas yra toks tradicijų žmogus, viskas turi būti pagal tradicijas ir jeigu tu laikysis jo tradicijų, tu gausi iš jo raktą ir leidimą kažkam. Bet jeigu nesilaikysi, tu to negausi ir gali būti, kad jisai jūs, pavyzdžiui, drausmina, tas žmogus. Jeigu jūs esate vyras, tai jūs drausminate savo moterį, kad, sakykime, čia ne pinigų stoka pas mus ir nereikia ant manęs pykti, kad aš per mažai uždirbu, tu tiesiog per mažiau leisk pinigų, taip. Jeigu jūs esate moteris, kuri žiūrite, tai jūsų vyrui atrodys, kad jūs per daug, pavyzdžiui, leidžiate pinigų, švenčiate, taip. Ir lazdų karalius irgi toks žmogus, kuris turi autoritetą ir viskas turi būti taip, kaip jisai nori, taip. Ir va čia pas jūs du autoritetingi vyrai iškrito. O galbūt meilės trikampis ir moteris renkasi tarp tų dviejų vyrų. Čia irgi gali būti toks, kad vienas yra jos sutuoktinis, o kitas yra būtent žmogus šone ir labai aistringas. Kadangi lazdų karalius yra aistringas, užsidegęs, pats tas, sakykime, taip, santykiam šonuose. Lyginant su vyru, kuris vis aiškina, ką ir kaip daryti. Ir tuomet jums iškrito monetų devynetas, imperatorius ir kardų septynetas. Būtent moteris, graži moteris, finansus gerus turinti moteris ir imperatorius. Imperatorius vyras, kur viskas turi vykti pagal jo norus ir ne kaip kitaip. Labai užsispyręs ir labai valdingas. Ir mes turime kardų septynetą, kažkokius tai melus, užslėptas tiesas, neišsakytų kažkokių tais dalykų paslapčių, vagystės, kažkas daroma už žmogaus nugaros. Bet toks jausmas, kad tarp šitų dviejų žmonių, kažkas vyksta nuošalyje. Taip. Ar tai kažkokie meilės dalykai nuošalyje vyksta, ar tai tiesiog jau tie pykčiai
ir tiek, kiek jūs viens kitą įžeidėt, nebeleidžia jums turėti va tokių dvasingų, tyrų santykių. Na, jūs jau turite per daug nuoskaudų viens į kito pusę. Pažiūrėkime dar, kodėl ši sąjunga, na, negera, kodėl reikia žmogui palikti šią sąjungą. Toks jausmas, žinokit, kad jūs ne tai, kad norite išeiti iš santykio, toks jausmas, kad jūs iškart norite pereiti pas kitą žmogų. Ir jums iškrenta monetų trejetas. Vėlgi trejetas. Pasižiūrėkite. Kardų trejetas, taurių trejetas, monetų trejetas. Vėl kažkodėl tas trejetas pas jūs pasikartoja, lyg indikuotų kažkokius tai 3 žmonės santykiuose. Ir pas jūs yra taurių riteris ir stiprybė. Taurių riteris būtent gali būti ateinantis pas jūs meilės pasiūlymas iš kažkokio tai to trečiojo žmogaus. Ir jūs jaučiate, kad su tuo žmogumi šone pas jūs viskas klostosi kažkaip tyriau, per meilės perspektyvą, o su esamu žmogumi pas jūs viskas per toksiškumą, neapykantą ir jum atkeliauja jėgos stiprybės korta, kuri yra šarmo korta, pasitikėjimo savimi. Tai, tas pasiūlymas iš šito žmogaus, toks jausmas jūs verčia žydėti, skirtingai negu kad su tuo žmogumi vysti santykiuose, taip jūs vysta tiesiog. Arba gali būti, kad jūs jaučiatės, kad šitas žmogus jum paklūsta, jisai jum pasiduoda, nes jisai jūs labai vertina, jūsų išmintį, jūsų žinias, jūsų mintis ir jisai tiesiog santykiuose su jumis moka būti pažeidžiamu ir jūsų įsiklauso. Skirtingai negu ten buvo, kad taip kaip aš pasakiau, taip tu ir turėsi daryti. Ir tuomet jums iškrenta dar vienas riteris, lazdų riteris, monetų šešetas, monetų 10. Čia jausmų riteris, čia aistros riteris. Čia greičiausiai, vėlgi bus tas pats žmogus, taip. Ką dar apie jį rodo, kad yra aukojimo momentas, labai geros kortos. Tiek emociškai jūs jaučiatės, kad jūs jam kažkas tai wow, tiek finansiškai jisai pasiryžęs, sakykime, bendrą biudžetą turėti, duoti jums pinigų, kiek jums reikia, ar ant jūsų grožio, ar ant būtinų dalykų, taip, ar ant šeimos kažkokių dalykų. Jisai jums pasiruošęs visą tai duoti, atrodo. Kadangi čia monetų 10 superinė korta, tiek šeimos harmonija, tiek finansinis didžiulis stabilumas ir gausa. Tai toks jausmas, kad jūs iškart norite keliauti jau iš vienų santykių į kitus, taip. Arba gali būti, kad jūs vieni pradėsite, sakykime, dirbti, mokytis kažką, pameistrystė tokia, ir tai jums teiks tiek daug malonumo, ko jūs negalėjote daryti, pavyzdžiui, turėti savirealizacijos būtent esamuose santykiuose su tuo žmogumi, nes jisai jums sako, ne, to daryti negali, taip, tai jeigu jūs neturite trečio žmogaus kažkur pašonėje, pas kurį jau jūs, sakykime, bėgtumėt, taip, išsilaisvinę iš šitų santykių, tai čia yra, kad jūs
jausite tokį pasitikėjimą savimi, kad jums pavyko save realizuoti, kažkurioj tai darbo srityje taip, ir jūs būsite tokie motyvuoti, kad pas jūs labai greitai užaugs jūsų finansinė padėtis pagerės. Tai būtent todėl jums ir reikia išsilaisvinti iš šių esamų santykių. Būtent tų oficialių santykių. Taip, jeigu pas jūs yra du vyrukai ir 2 moteris, tai čia eina kalba būtent tie oficialieji santykiai. Tai jeigu jums surezonavo, lauksiu iš jūsų širdutės komentaruose ir lauksiu jūsų kitose savo prognozėse, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek mėnesinėse prognozėse zodiako ženklams. Ate. Tie, kas pasirinkot variantą numeris 5. Ar jums pasilikti su esamu žmogumi, laukti, kad jūsų santykiai pagerės, ar judėti pirmyn be to žmogaus? Taip, jūsų atveju tai yra laukti, pasilikti santykiuose, taurių 10, šeimos korta, emocinės pilnatvės korta, harmonijos šeimoje korta, saikingumas yra laukimo korta, kai reikia apsišarvuoti kantrybę ir laukti, bet tai atsiperka. Kodėl 5 variantui reikia pasilikti šiuose santykiuose? Kodėl pasilikimas šiuose santykiuose bus naudingesnis negu išėjimas iš jų? Kodėl variantui numeris 5 geriau pasilikti šioje sąjungoje? Pas jūs labai puikios kortos, kodėl reikia pasilikti šioje sąjungoje. Pati pirma iškrito monetų 10, čia mes turėjome taurių 10, čia mes turime monetų 10, tai reiškia tiek harmonija šeimoje, tiek harmonija ir aukšti finansai. Magas, naujos pradžios ir abejonės, baimės. Ir kaip įdomu, pas jūs galbūt santykiuose jau naujas gyvenimo etapas prasideda kažkoksai, tai nes mes čia turėjome 10, tai yra didžiausia sunumeruota mažųjų arkanų korta. Ir tuomet iškart mes turime 1, 2. Kažkas pasibaigė santykiuose, kažkoks etapas ir prasideda naujas. Ir jūs dabar nežinote, ką daryti. Ar jūs tenkina tas etapas, ar jūs norite pasilikti. Ar pasilikti, ar išeiti, jūs nežinote. Būtent dėl to greičiausiai jūs ir žiūrite šią prognozę. Nežinote, ar dėti viską į bendrą klėtį, ar skirti su žmogumi, taip. Bet vis dėlto jums rodo, palūkėkite, viskas išsivystys labai labai sėkmingai. Arba čia kažkoks jūsų kaip šeimininis naujas bendras projektas ir jūs bijote kažkokios baimės, abejonės, ar tikrai pavyks. Bet kas pas mus toliau iškrenta? Saulė, kardų valetas ir lazdų dvejetas. Kažkam tai bus užsienis, kažkam tai bus vaikai, kažkam tai bus sėkmė
užsienyje, sėkmė naujose projektuose, sėkmė studijose. Saulė vis dėlto vaiko kortą ir čia mes turime valetą. Valetas irgi atspindi vaikus. Ir vėlgi dvejetas, lazdų dvejetas pasirinkimas. Pas jūs čia buvo baimės abejonės pasirinkimas tarp dviejų ir čia pas jūs vėl baimės abejonės pasirinkimas tarp dviejų. Arba jūs turite minčių persikraustyti kažkur tais į užsienį ir galvojate, ar man keliauti kartu su savo mylimuoju, mylimąja, ar vis dėlto tai ne mano. Taip? Tai jeigu jūsų mylimasis ar mylimoji nuspręs keliauti, jums vis dėlto reikia keliauti kartu, nes jums nusimato greičiausiai šeimos pagausėjimas. Arba kitu atveju Saulė yra puiki korta, nėra net negatyvių reikšmių jos būtent šitos kortos. Taip, jinai yra didžiulio pozityvo, laimės, džiaugsmo korta, sėkmės visose sritise, aukštų pajamų, geros nuotaikos. Atrodo, kas gali nesisekti, kai tokia korta iškrenta. Čia taipogi, jeigu jums neturite jokių minčių apie vaikus ir neturite dabar vaikų, taip, tai čia gali būti būtent kažkokios tai pradžios komunikacijoje. Kokios pradžios komunikacijoje? Tai reiškia studijos. Nes tiek rašytinė, tiek sakytinė informacija, komunikacija, taip, tai galbūt jūs galvojate apie studijas užsienį arba jūsų mylimasis, mylimoji galvoja taip. Tai irgi puikus dalykas, keliaukite paskui. Jeigu ne studijos, galbūt darbas užsienį, kažkokie mokymai užsienį, papildomi, taip, keliaukite. Tikrai puikios kortos. Tuomet jums iškrenta lazdų ketvertas, vežimas ir kardų tūzas. Kažkam tai bus išsikraustymas į kitą vietą kartu, kažkam tai bus ėjimas savo tikslų link kartu drauge, kad sukurti fundamentą stiprų. Ir kažkokie tais gali būti ar tai žodiniai susitarimai, ar tai rašytiniai susitarimai. Kas tai gali būti pagal visas tris kortas, pavyzdžiui, santuoka, taip, kadangi mes pasirašinėjame sutartį. O galbūt jūs perkate būstą, galbūt jūs skrendate į kitą šalį, kartu kraustotės, taip, ir ten, pavyzdžiui, visi vizų reikalai irgi yra būtent tos rašytinės sutartys. Kažkokios tai bendros pradžios susijusios su kažkokiais kontraktais būtent kartu ir jūs statote savo fundamentą kartu ir jūs abu labai turite aišku tikslą, ką jūs norite kartu pasiekti ir jūs einate tų tikslų link. Tai labai superinės pas jūs kortos ir tuomet pas jūs iškrenta taurių šešetas, monetų aštuonetas ir sėkmės ratas. Tai jau sėkmės ratas kaip ir simbolizuoja, kad bus sėkmė, taip. Pasižiūrėkite pagal taurių šešetą, kaip berniukas su koks pilnas meilės įteikia tą taurę tai mergaitė ir kokia kupina meilės šita mergaitė, kokiom akim žiūri į šitą berniuką. Toks jausmas, kad jūs rūpinsitės vienas kitu. Jūs rūpinsitės, mąstysite, kas geriau vienam, kas geriau kitam. Taip, toks bendras ryšys, sąjunga dviejų žmonių, kur tikrai matosi tas rūpestis. Ir monetų aštuonetas jau profesionalo lygio pinigai. Tai reiškia, kur ar jūsų verslas kartu, ar jūsų vyruko pinigai puikus, ar jūsų kaip moters pinigai puikus. Jau jūs esate specialistas aukštos srities, jeigu jūs neturite jokių tikslų būtent profesinių, tai rodo tiesiog aukštus pinigus, nes monetų aštuonetas, tai jau ne monetų dvejetas, vyrukas kala monetas, žino kaip tą daryti ir ramiausiai savo toliau dirba su aukšta kokybė. Taip, tai reiškia, tiek rūpinsitės viens kitu, tiek finansus pavyks puikius turėti ir sėkmės ratas, tai reiškia, jūsų sąjunga bus sėkminga, taip, tiek emocinė prasme, tiek finansinė prasme. Tai būtent todėl jums ir verta
pasilikti šioje sąjungoje, kad ir kaip galbūt dabar atrodo, kad jūs esate kažkokioje neįsprendžiamoje situacijoje, bet ta situacija įsispręs ir išsirutulios į jums labai naudingą ir sėkmingą pusę. Tai jeigu jums surezonavo, iš jūsų lauksiu širdutės, bent jau širdutės komentaruose ir lauksiu jūsų sugrįžtant kitose prognozėse, tiek išsirink kortą, tiek mėnesinėse prognozėse kiekvienam zodiako ženklui. Ate. Tie, kas įsirinko 6 variantą, ar jiems verta pasilikti su esamu partneriu ir laukti kažkokiu tai gerų pokyčių, ar jiems geriau yra palikti šią situaciją ir eiti į priekį vieniems. Ką daryti 6 variantui? Laukti ar judėti pirmyn? Laukti ar judėti pirmyn? Laukti ar judėti pirmyn? Taip, 6 variantas, jums reikia judėti pirmyn. Jums iškrito teismo korta, bokštas ir kardų karalius. Teismas yra svarbi tokia korta, karminė korta, stipresnių pasikeitimų korta, kur jums lik nušvinta viskas kitom spalvom galvoje ir jūs pradedate mąstyti, kad kaip aš iki to laiko gyvenau, vertybės apsiverčia aukštyn kojom, suvokimas apie gyvenimą apsiverčia aukštyn kojom. Ir šalia to pas jūs yra bokšto korta, bokštas, kai viskas griūna iki pamatų, taip, visas pastatytas bokštas sugriūna ir kardai, būtent tiek damos, tiek karaliai kardų rodo, kad kažką mes nukerpam, atkertam iš savo gyvenimo, žodžiu, išmetam iš savo gyvenimo. Ir būtent jūs turite būti tas, kuris tai padarys, taip apsivers suvokimas apie gyvenimą aukštyn kojom ir dėl jūsų priimto sprendimo tas bokštas, būtent tie pamatai šios sąjungos ir turi sugriūti, taip. Dabar tuomet pasižiūrėkime, kad jau yra toks kortų patarimas. Pasižiūrėkime, kodėl yra geriau judėti į priekį, negu pasilikti šiuose santykiuose. Variantui numeris 6, kodėl negalima pasilikti šiuose santykiuose. Kas laukia po to, kai paliksite šią sąjungą? Kaip atrodys jūsų gyvenimas, kai jūs pajudėsite į priekį be šio žmogaus? Ką
Kągi, pasižiūrėkime, kas jums iškrito. Pirmiausia, tai matome kardų karalius, tas pats, kas iškrito ir čia jums. Kardų karalius, kardų 10 ir taurių 4. Toks jausmas, kad kardų karalius yra toks aštraus proto, bet ir kandaus liežuvio, taip jisai gali kažką įžeidžiančio leptelti. Ir mes matome, kad žmogus jau čia visiškai nuginkluotas, negyvas, taip, to žmogaus, to karaliaus kalbų. O čia mes matome didžiulę apatiją. Toks jausmas, lyg mirė jausmai tam žmogui, taip. Apatija, depresija. Yra va taurė, ją galima paimti, pasinaudoti, bet žmogus jos net nei nori imti, nei jos mato, nes visiškai, toks, kaip užmuštas, kaip negyvas, energijos nėra, motyvacijos nėra santykiuose kažkokios, taip. Ir tuomet jums iškrito pasaulis, kardų valetas ir kardų trejetas. Šios dvi kortos gali simbolizuoti nėštumą, o mes čia turime kardų trejetą. Galbūt kažkam buvo persileidimas, galbūt kažkam buvo abortas. Jeigu šitų dalykų neturėjote, gali būti meilės trikampis, kadangi kardų trejetas ir kitas kortas, aš jums dar parodysiu, pas jūs yra galimybė meilės trikampio. Nebūtinai, kad kitas žmogus yra pas jūsų, pavyzdžiui, mylimai ar pas jūs, taip, tai gali būti, kad, pavyzdžiui, vaikas yra tas trečiasis asmuo, nes valetai pas mus irgi simbolizuoja vaikus. Tai galbūt kažkam ne šiaip savo būtent iškrito vaikas ir tas būtent kardų trejetas. Galbūt kažkas nesutarė su jūsų vaiku, ar jūsų mylimasis mylimoji turi vaiką ir jūs su juo nesutarėte. Bet va čia tai stiprus negatyvas iš to žmogaus pusės. Čia irgi skaudžios kalbos, bandymas įkasti žodžiais, ta prasme. Toliau mes čia turime monetų 5, kardų damą ir sėkmės ratą. Ir matote, pora iškrito, karalius kardų ir dama kardų. Energetika kaip ir panaši, taip, bet ar čia šitas karalius yra toksai apatiškas? Ar jisai padaro savo antrąją pusę tokią apatišką, jo žodžiai, taip? Toliau čia mes turime kokią situaciją. Yra vargas, prastai su pinigais arba su sveikata, bet moteris žiūri į sėkmės fortūnos ratą. Jinai toks jausmas nori eiti tuo sėkmingesniu keliu, nori eiti į geresnį rytojų, kai tuo tarpu kitas visiškai apatiškas ir nenori iš to išlipti. Gal santykiuose su pinigais prastai, bet vienas nieko nenori visiškai daryti, o kitas turi tikslų ir vienas partneris stabdo kitą partnerį. Ir tuomet pas jūs iškrenta lazdų dvejetas, lazdų 4 ir velnias. Tiek lazdų dvejetas gali būti pasirinkimas iš 2 partnerių, tiek čia meilės trikampis, tiek čia gali būti meilės trikampis ir pagal velnią taipogi gali būti meilės trikampis arba elementariai toksiški santykiai. Toksiški, kur vienas yra priklausomas nuo kito, galbūt tiesiog nebūtinai, kad priklausomas, bet vienas turi kažkokių toksiškų labai bruožų, taip, ar tai mėgsta eiti kazino, ar tai padaugina alkoholio, visokių tokių dalykų. Ir lazdų 4 gera korta, stabilumo korta, bet nieks nežino, kas vyksta ten, kad tie santykiai yra toksiški arba kad vienas iš jūsų turi jau kitą žmogų ir mąsto, galbūt su juo reikia gyventi, o kas neturi
kitų santykių šone. Gali būti, kad mąsto į užsienį keliauti ar nekeliauti. Įsikurti tam užsienį ar ne. Tiesiog elementariai vienas nori daugiau išgyvenimo, kažkur keliauti, kažką daryti, taip, o kitas visiškai apatiškas. Pažiūrėkime dar, ko šie santykiai yra nenaudingi, prasti, kodėl reikia juos palikti, ko šie santykiai yra. Nėra geras pasirinkimas, variantui numeris 6. Kažkam pakabintasis ir taurių riteris gali reikšti, kad žmogus priklausomas nuo alkoholio ar kitų medžiagų ir daug laiko praleidžia apsvaigęs. Kažkam tai gali būti, kad jūs planuojate, norite žengti žingsnį kažkur į tą pusę, kur jūsų širdis geidžia, nes taurių riteris yra įsibėgėjimas dalykuose, kurie jums teikia pasitenkinimą ir pozityvias emocijas. Ir jūs norite žengti tą žingsnį savo tų malonumų link. Bet šioje sąjungoje negalite. Pakabintasis dar gali būti tas periodas, ciklas. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu mes studijuojame, yra tam tikras, tai 4 metai, tai 2 metai ciklas, taip. Ir čia gali būti kelionių korta, galbūt, kad kažkas turi idėją išvykti į kitą šalį, pavyzdžiui, studijuoti ar užsimti savo veiklą, kurią ilgą laiką norėjo, kuri teikia malonumą, taip. Ir pasilikti ten kurį laiką, bet būnant šitose santykiuose to padaryti negali. O kažkam vėl 3 lazdos 3. Ir čia gali būti meilės pasiūlymas. Ir žmogus pakabintas tarp keleto pasirinkimų, nežengia žingsnio nei ten, nors persiplėšk, nebežino, ką daryti, atkeliauja taurė su pasiūlymu, jisai nežino, ką daryti su esamais santykiais ir ar priimti šitą pasiūlymą ar ne. Kodėl šie santykiai blogi? Centre jums iškrito monetų 10, kuri yra harmonijos šeimoje korta, finansinės puikios padėties korta, bet iš abiejų pusių iškrito kardų 7 ir lazdų 9. Abu žmonės labai nepatiklus. Vienas kažką daro nuošalyje, o kitas jaučia. Kitas jaučia ir juo nebepasitikė. Galbūt prieš tai jau buvo panaši situacija. Matot, koks šitas ir su galva perrišta, tai jau reiškia, sakykime, kad trinktelėjo vieną kartą galvon ir dabar jau jisai labai patikliai žiūri į tas lazdas, taip, gal kuri vėl nukris jam ant galvos. Pasižiūrėkit, koks patenkintas šitas žmogus keliauja su savo tais kardais pavogtais, sėlina ir sąžinės neturi, taip? Jokios sąžinės graužaties neturi. Jau nėra pasitikėjimo vienas kitu, kažkas kažką daro viens už kito nugaros. Ir kas laukia palikus šį žmogų, tas paslapčių nežinios periodas pagal mėnulį, jisai dingsta, nes atsiranda, tarp kitko pas jūs 3 didieji arkanai, tai iškrenta klausimui, kas bus po to, kai jūs tą žmogų paliksite. Tai reiškia, tai yra svarbus žingsnis ir daug ką keičiantis žingsnis. Ir jums iškrito kvailys, naujos pradžios korta, kur jūs galbūt net nežinote tiksliai, kur jūs einate, bet pagaliau jūs įsilaisvinate ir einate naujų kelių.
po to nežinios mėnulio periodo, nakties periodo, kaip sako, ryte viskas būna visada aiškiau, taip rytas už vakarą protingesnis, tai čia jūs nieko nematėte, o čia žiūrėkite, saulė šviečia, jums viskas nušvito, jums viskas tapo aišku ir teismo korta, ta pati judgment, didžiojo teismo korta, kur nueinat pradedat naują pradžią ir jums toks nušvitimas, kad pagaliau aš savam kely, pagaliau aš jaučiuosi, kad aš einu ten, kur visada ir turėjau būti, o ne čia, kur buvau iki tol. Tai žodžiu, jūs turėsite tokią kaip stiprią pamoką ir jūs paaugsite labai dvasiškai. Jūs tie santykiai ir išėjimas iš tų santykių labai užaugins kaip asmenybę. Ir pradėsite jūs eiti pagaliau savo keliu, neturėdami jokių kitų savo mylimųjų neigiamos įtakos, taip. Niekas jūsų nebeveiks neigiamai ir jūs pagaliau blaiviai galėsite mąstyti, ką jums daryti toliau ir kur keliauti. Tai jeigu jums surezonavo, tai lauksiu iš jūsų bent jau širdutės komentaruose ir lauksiu jūsų sugrįžtant kitose prognozėse, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek mėnesinėse prognozėse kiekvienam zodiako ženklui. Ate. Taip, toliau pas mus variantas numeris 7. Tie, kas išsirinko variantą numeris 7. Ar jiems verta laukti, ar geriau eiti į priekį vieniems? Ar verta kažką tai slibdyti su esamu partneriu ir laukti, kol situacija pagerės? Ar geriau verta viską nutraukti ir keliauti į priekį vieniems? Kad ir atrodo iškrito tokios kortos, kur ir keli žmonės kortose, taip, ir keletas kardų, ir daug lazdų, bet reikia palikti šią situaciją, kadangi čia tik vienas nugalėtojas su visais kardais stovi, o čia pažeista širdis. Ir tuomet jau pas jūs viskas įgyja pagreitį ir greitai viskas keičiasi, taip, bet kad viskas pasikeistų į gerą, yra vienas nugalėtojas, sakykim taip, pagal šią kortą čia nėra grupinės ar šeimų kažkokios ar sąjungų kortos. Vienas žmogus turi eiti mūšį. Tai reiškia, kad, o čia tai tokia tikra grina skyrybų korta. Tai reiškia, kad variantui numeris 7 reikia keliauti pirmyn be šio žmogaus. Dabar mes pasižiūrėkime, kuo ši sąjunga toksiška. O, geras, vėl tas pats iškrito. Jūsų variantas numeris 7 yra monetų dama. Ir jums iš šitos taro kaladės taipogi iškrito monetų dama kaip identifikatorius. Tai reiškia, mūsų kortos išgirdo. Gerai, tai pasidomėkime tada. Kuo variantui numeris 7 esama sąjunga nėra naudinga? Kodėl jai reikia palikti šią sąjungą? Kas tokio prasto sudėtingo joje yra? Kuom sąjunga nenaudinga?
Labai įdomus variantas. Pasižiūrėkite net kaip jums kortos iškrito. Monetų 10, kardų 10. Valetas, valetas. Monetų valetas, taurių valetas. Ir pažiūrėkite, tuomet 2 kortos. Čia mes turime 8, taurių 8, čia mes turime kardų 6, bet pasižiūrėkite, kas juose vyksta. Tiek čia žmogus išeina, tiek čia žmogus išeina, palieka situaciją. Monetų 10 yra puikia korta tiek šeimos korta, tiek finansų korta. Dabar kodėl šita situacija nenaudinga ir kas vyksta su tais finansais ir kodėl čia monetų valetas. Valetai atvaizduoja senus žmonės ir vaikus. Tai ir valetas yra maži pinigai, skirtingai nuo šitų monetų 10, taip jau gauto kažkokio turto, palikimo ar susikurtos finansinės padėties geros. Čia mes turime mažus pinigus. Ar pas jūs kažkoks gaunasi, kad vienas valdo finansus, o kitas visiškai nieko negauna? Ta prasme, iš šeimos biudžeto neturi teisės paimti. Ir dėl to nesusitaiko su šitų dalykų, taip? Ar finansai yra, bet žmogus nori studijuoti, mokytis, kažką tais naujo daryti ir būdamas šiuose santykiuose jisai neturi galimybės to daryti, dėl to turi išeiti, o galbūt mokslai kažkur užsienį, taip, pagal šitą valetą gali būti mokslai užsienį. Bet čia turime kitą valetą, ar čia tiek vienas turi vaikų, tiek kitas turi vaikų iš, pavyzdžiui, kitų santuokų, ar tie vaikai nesutarė, ar... Nes vėlgi šiaip turime tą patį, 10, valetas, tiek čia 10, čia valetas, uždaromas šitas etapas ir pradedamas naujas šviežias nuo pradžių. Čia vėlgi kardų 10. Jūs susitaikote su tuo, kad neišvengiamai šitas etapas pasibaigė ir daugiau šito etapo nebus ir ateina naujas etapas ir jūs turite vėl viską šviežiai pradėti. Tik jau šitas valetas yra labiau kūrybingas valetas, susijęs su kūryba, jausmais, naujom pradžiom meilėje. Šitas labiau su finansais, šitas su jausmais, su santykiais. Bet čia mes vėlgi turime išėjimą ir tarp kitko čia moteris išeina su vaiku. Ar jūs norite palikti esamą vyrą ir išeiti su vaiku? Ar jūs nepasidalinate vaikų? Ar jūs nepasidalinate vaiko globos? Norite išeiti, bet tik tas vienintelis dalykas jūs ir stabdė, kad jūs nežinote, ką daryti su vaikais, o norite, kad vaikas liktų su jumis, taip? Toliau mes čia vėlgi turime gerą finansinę situaciją, monetų 7, kai jau yra kažkoksai tais derlius, taip, galima net, per daug neįdėti pastangų ten, kad nugalėti pasaulį, tas derlius yra, bet lazdų 5, tai matote, visi konkuruoja, pykstasi, mušasi, rungtyniauja. Ar jūs vėl dėl to turto rungtyniaujate? Kas čia pas jūs vyksta? Jūs nepasidalinate savo turtų ir tai vienintelis dalykas, kuris stabdo jūs nuo išsiskyrimo. Nes jūs jau turite užgyventą turtą, nebeliko jausmų, bet nežinote, kaip pasidalinti vaikų priežiūrą ir turtus. Ir čia jums iškrenta kardų karalius, tai gali būti tiek teisininkas, teismai gali būti, arba tiesiog toks vyras šalia ir jisai, aštraus proto, bet ir kandžiai gali pasakyti kažką tokio ir sukelti tą konfliktą, įžeisti jūs, taip.
Ir čia mes turime lazdų devynetą, nebepasitikėjimą, įtarumą, nebepasitikėjimą tuo žmogumi, taip, bandymą atstovėti savo ribas. Turime atsiskyrėlį, atsiskyrėlis tai reiškia, kad laikas su savimi, analizė, bandymas suvokti, kas vyksta. Ir pasaulis, ciklo užsidarimas. Va būtent ciklo užsidarimas pilnai gali būti, kad pavyzdžiui, jūs nusprendžiate išsiskirti ir baigėsi santuokos ciklas, kuris buvo. Ir vat po ilgos analizės, po ilgaus gilinimosi į save pačią, taip, mąstymo, ką daryti toliau, jums vat tas žibintas parodo kelią, kad reikia šitą ciklą uždarinėti. Kodėl šie santykiai nenaudingi, kodėl reikia juos užbaigti, taip? Kodėl reikia užbaigti, nes reikia užbaigti. Jums iškrito kardų valetas ir kardų riteris ir jie abu yra tokie, kurie užbaiginėja reikalus. Pažiūrėkite, koks aršus, jeigu kiti riteriai, pozityvūs, dažniausiai yra pozityvūs ir reiškia įsibėgėjimo kažkokių reikalų, tai pasižiūrėkite, kiek šitas riteris yra agresyvus ir toks jausmas. Po valeto eina riteris. Valetas yra kažkokio tai dalyko pati pradžia, o riteris jau yra to dalyko įsibėgėjimas. Vienas po kito iškrenta. Tai pavyzdžiui, valetas gaunate, arba jūs paduodate skyrybom, arba jūs antroji pusė paduoda skyrybom. Ir labai greitai pas jūs abu užsidega tokia agresyvi nuotaika, kad dabar parungtiniausim, pabandysim plėšti viens iš kito tą turtą ir dalintis viskuom, net ir kiekvienu podeliu, kuris buvo pas mus namuose. Kažkokia labai kovinga pas jūs situacija, gal toks žmogus jūsų yra agresyvus ir jūs dėl to nenorite su juo pasilikti, taip, arba jau tiesiog, santykiuose tokia padėtis, toks agresyvumas, iš kurio jūs nebegalėsite tiesiog susitaikyti, išeit gražiuoju, viskas jau kas buvo nuostabaus dabar iširo. Ir lazdų dvejetas, vėlgi pasirinkimo korta. Mąstote, kad einu aš į priekį ir greičiausiai be to žmogaus aš einu į priekį, taip. O gal mąstote apie kelionę, šiaip visos 3 kortos gali būti kelionės kortos, būtent šios. Bet pas jūs jau 3 valetas iškrito, kas simbolizuoja vaikus. Tai čia ir su vaikais gali būti susiję, pavyzdžiui, kova dėl vaikų. Ir yra tie 2 pasirinkimai, kad vaikas gyvens arba su mama, arba su tėčiu, taip. Viskas pauzė, stagnacija, pinigų ėmimas arba davimas, kontraktai kažkokie tais naujos pradžios arba taško dėjimas. Taip, čia greičiausiai santykiuose visiška stagnacija, pauzė ir jau nėra kaip judėti į priekį. Čia turto dalybos pilnai gali būti ir taško dėjimas. Tai daug pas jūs piniginių kortų ir gerų piniginių kortų. Tai greičiausiai tas dalykas, kad jūs mąstote, kaip pasidalinti tą turtą, kitu atveju jūs nei žiūrėtumėte šios prognozės, taip, nei jums dar kiltų klausimas, ką daryti. Tai vienintelis dalykas, dėl kurio jūs abejojate, nes skyrybos ir kai yra didelis turtas, taip, kainuoja daug nervų ir ypatingai jeigu abi pusės labai taip karingai nusiteikusios.
monetų riteris, taurių penketas, lazdų tūzas. Finansiniai dalykai kažkokie tais įgauna pagreitį, tai vat būtent gali būti tos dalybos, netekčių korta, liūdesio korta, tai pilnai gali būti liūdesys tiesiog, kad kaip mes iki to nusiritome, arba, netektis, kad taip, jūs dalį pasimsit to turto, bet tai dalies jūs nebetenkate. Ir čia mes turime naują pradžią, naują šviežią pradžią, kuri ateina pas mus po skyrybų. Bokštas. Griūna visas tas jūsų pastatytas, susikurtas taip, kaip susikurta gerovė, susikurti finansais. Viską, ką mes čia turėjom, tai bokštas. Matote, tiek vyras, tiek moteris, jie krenta iš to bokšto abu. Viską, ką jie sukūrė, nebelieka, taip? Išyra. Bet čia mes turime imperatorienę, ta prasme savo jėgų žydėjime, moteriškume, savo galioje, savo valdžioje, kurie dabar abejoja, ką daryti. Dvejoja, taip, nežino, ką daryti. Bet imperatorienė tai puikiai korta, net ir derliaus korta, neštumo korta, taip, tai kadangi derliaus tai ir gerų finansų, ta prasme, jeigu skyrybos jūs turite vis tiek gauti savo dalį, nebus, kad paliks, sakykim taip, pliką basą. O čia mes turime vyrą, lazdų karalių, taurių trejetą ir kardų devynetą. Gali būti, kad pas vyruką buvo ne vienas pasirinkimas moterų ir yra. Ir dabar pajautė pasekmes ir, kad, sakykime, viskas išaiškėjo ir nemigos naktis, nerimas, kad toks suvokimas, o Dieve, ką aš padariau ir kaip aš pridirbau, kad dabar pas mane viskas iš rankų krenta. O šitas vyrukas aistringas labai, užsidegęs vedinas aistros. Arba gali būti, kad jisai kaip ir švenčia skyrybas, bet tuo pačiu, vis tiek nerimas, kad dėl ateities taip, nes viskas buvo stabilu, dabar ateina viena diena ir stabilumas dingsta. Čia, kas buvo čia, kad mes turime imperatorienę savo galioje, bet yra dvejonės, abejonės, ką daryti toliau, baimės, nežinomybė. Čia ir pas vyruką tas pats lyg atrodo, švenčiam valio, o po to, o Dieve, kas čia per situaciją, kaip mes čia atsidūrėme iš vis. Taip, o dabar turime viens iš kito klasta kažkaip tais bandyti pasimti kuo daugiau. Taurių dvejetas, kardų septynetas, mirtis, transformacijos korta. Santykiai, nenuoširdūs santykiai, kažkas užslėpto, machinacijos, melai. Būtent tas galbūt turtų dalinimas pas jūs ir padarys tokią situaciją, kad galvosite, kaip paimti viens iš kito daugiau, kaip laimėti vaikų globos teisės ir visa kita, taip. Ir taip, ateina šitas etapas į pabaigą, mirties korta, transformacija, kuri neišvengiama. Tai reiškia, kad jūs keliausite į naują etapą ir kaip Feniksas iš pelenų pakilsite
ir turėsite visiškai naują pradžią. Kadangi korta valdoma Plutono, o Plutonas pas mus yra tokios kaip krizinės situacijos, kurios galiausiai mums duoda labai sėkmingą pozityvų rezultatą. Tai reiškia, turi šitas viskas subirėti. Pažiūrėkime, kas jūsų laukia po to, kai paliksite šį žmogų. Kas jūsų laukia po to, kai paliksite šį žmogų. Vau, kokios gražios kortos jums iškrito. Kas laukia jūsų po to? Stiprybė. Tai yra, kad jūs jausitės pasitikintys savimi, pilni šarmo, pilni entuziazmo, motyvacijos, užsidegimo, visi jų žiūrės, visi tiesiog mėgausis, pavydės ir galvos, vau, kokia asmenybė. Kvailio korta, absoliučiai švarios naujos pradžios korta. Saulė šviečia, jūs keliaujate į naują rytojų. Pažiūrėkite, kaip šitam žmogui lengva, net jaučias, kad pas jį širdį tokia lengvuma. Nusirito akmuo nuo širdies, taip. Ir tuomet pas jūs atkeliauja monetų dvejetas. Teks išmokti laviruoti finansus galbūt. Jeigu iki tol neteko per daug to daryti, galbūt jūs turėsite 2 veiklas, tarp kurių teks laviruoti. Galbūt atidžiau teks pažiūrėti pajamas ir išlaidas taip, kad nepritrūktų pinigų. O galbūt tai pavyzdžiui, jeigu vis dėlto pas jūs šeimoje yra vaikai ir globa bus padalinta, tai bus toks laviravimas, kad vieną savaitę, pavyzdžiui, vaikas su manimi, kitą savaitę vaikas su antrąja puse. Bet kas jums iškrenta po to jums iškrenta, tarp kitko jums iškrito 4 didieji arkanai iš 6. Tai reiškia, kad po to jūsų laukia svarbus pokyčiai gyvenime ir jums iškrenta imperatorius, įsimylėlių korta ir monetų devynetas. Vyras ir moteris ir jų sąjunga įsimylėliai. Greičiausiai pas jūs atkeliaus naujas žmogus ir jūs sudarysite puikią sąjungą. Vyras bus tas, kuris imsis iniciatyvos, viską valdys, o moteris bus ta, kuri prižiūrės šeimą, namus, bet grynai tos tradicinės energijos vyro ir moters. Taip, vyras prisims visą atsakomybę už pinigus, už kažkokius tai vyriškus darbus, o moteris tiesiog galės, pasižiūrėkite, su puikiais finansais, rūpintis savimi, savo grožiu, atsipalaiduoti ir pilnai pasitikėti šitu žmogumi. Tai taip atrodys jūsų pasiekmes šito svarbaus žingsnio. Jeigu jums surezonavo, lauksiu iš jūsų bent jau širdutės komentaruose. Ir lauksiu sugaištant pažiūrėti mano kitų prognozių. Tiek kitų išsirink kortą prognozių, tiek mėnesinių prognozių kiekvienam zodiako ženklui. Tai linkiu didžiausios sėkmės. Ate. Tie, kas pasirinkote variantą numeris 8. Ką jiems daryti? Ar laukti, kol situacija pagerės? Kol situacija santykiuose pagerės? Ar judėti į priekį, palikus esamus santykius?
Taip, daugiau patvirtinimų mes netrauksime, judėti į priekį palikus esamus santykius. Kardų penketas. Vienas nugalėtojas šioje situacijoje, nors yra, kaip ir atrodo, grupinė korta, bet tik vienas žmogus yra laimėtojas. Čia mes matome intensyvų judėjimą į priekį. Mes matome žynę vieną moterį savo stiprybėje, savo galėje, ir mes matome kvailį, didįjį arkaną, nulinę kortą, švarios pradžios kortą. Dabar tik tais mums reikia pažiūrėti, kodėl kortos sako palikti šią santykių situaciją. Taip, labai įdomios kortos pas jūs, taurių 10, monetų 10, lazdų 6. Ir atrodo, jugi viskas gerai, kokios džiaugsmingos šeimos kortos jums iškrito. Ir dar nugalėtojo riterio korta. Bet matau čia moterį. Matau čia moterį, čia matau 3 moteris. Kažkam gali būti, kad jau čia ne pirma šeima. Ne pirma šeima pas vyruką greičiausiai. Matome 1, 2 šeima. Vyrukas saujoja. Jaučiasi nugalėtoju. Tuomet mes turime čia moterį, monetų damą, skurdą ir mirtį, transformacijos kortą. Toks jausmas, kad šita moteris palikta, sakykime, arba jos niekas neremia. Čia gali būti, kad skyrybos su tuo žmogumi buvo. Ir žodžiu, po skyrybų moteris liko, tvarkykis kaip tu nori. Ar yra vaikų šeimoje, ar nėra vaikų, nuo to žmogaus tvarkykis kaip tu nori. Toliau mes matome jau kitą karalienę, lazdų damą, karalienę ir lazdų riterį. Tik pasižiūrėkite, jie žiūri į skirtingas pusės ir vyrukas jau mąsto tarp 2 pasirinkimų, ką daryti toliau. Greičiausiai ar pasilikti šioje sąjungoje, ar judėti į priekį. Jau šie žmonės vien su kitu nelabai bendrauja, tik moteris šiuo atveju kažkodėl tai yra aukštesnėje pozicijoje negu vyras. Arba vyras jaunesnis už moterį, arba intelektualiai tas gali jaustis. Ir toliau mes turime taurių 9.
lazdų 10 ir pakabintai. Kažkas didžiuojasi savo darbais, bet jau čia toks stiprus atrodo darboholizmas, kad tik bandymas dirbti ir gauti dar vieną medalį, kad koks aš, kokia aš, na kaip sakant, savo faina, taip, ego pasikelti. Ir tas periodas jau užtruko pakabintasis. Ir tas periodas tęsiasi ir niekas daugiau nesvarbu, tik pasirodyti. Ir atkeliauja pas mus bokštas, monetų 6 ir monetų 3. Griūna. Visas tas paveikslas, kuris buvo susikurtas, jisai griūna. Va ta šeima, sakykim. Ir dabar reikia dalintis viską. O dalintis jau toks jausmas reikia tarp kelių moterų, ne tarp vienos, nes greičiausiai buvo prieš tai, kaip ir minėjau, šeimos, taip. Ir dabar arba reikia keletui vaikų dalinti, arba reikia dalinti turtą pirmoje santuokoje su pirma žmona, taip dabar antroje santuokoje dar ir su antra žmona, kažkokios dalybos vyksta tarp ne 2 žmonių, mes čia turime 3 žmonės. Kažkodėl tai didesnis kiekis žmonių. Viskas griūna ir ateina dalybų metas. Kodėl ši sąjunga negera variantui numeris 8? Vėl trejetas. Čia turėjom taurių trejetą, čia monetų trejetą, vėl kažkoksai tai 3 žmonių dalykas. Arba meilės trikampis, arba jau buvo vieni santykiai, antri santykiai, skyrybos, galbūt ir 3 santykiai. Čia jaučiasi žmogus supančiotas, nors atkeliauja galimybė, siūlo kažkas tauriai išeiti iš šitų santykių, galbūt yra jau kitas žmogus, kuris siūlo kažką tais geresnio, arba jau norisi bėgti pas kitą žmogų siūlyti, nes su šitu nieko neišeina. Bet baimė arba įsivaizdavimas, kad ką aš be to žmogaus darysiu, aš negaliu iš šito viso išeiti, net pavyzdžiui, jeigu ir matau, kad aš esu ne vienintelė šitam žmogui, aš jaučiuosi kaip surištas ir neturiu kur eiti, pas ką eiti. Kažkokie melai, kažkokios vagystės, bandymas viens kitą apgauti, pasisavinti daugiau negu priklauso, atkeršyti, apgauti ir tada nemigos naktis, gailėjimasis, kaip aš į šitą situaciją patekau, kodėl aš su tuo žmogumi susidėjau.
Bet super, čia pas jūs iškrenta ta pati žinia, kuri jums krito čia. Taurių karalius. Tarp kitko, jų energetikos labai panašios, kadangi žinia yra tokia dvasinga, ezoteriška moteris su stipria nuojauta. O taurių karalius yra taipogi labai emociškai intelektualus ir subrendęs vyrukas, kuris moka išklausyti, moka paguosti ir supranta, kaip reikia doroti su moters jausmais, emocijom. Ir matome, kad kažkas iš lėto pas juos susimezga. Monetų riteris yra lėčiausias riteris, bet jisai su stipriu tokiu pagrindu vertybių. Ir tikrai gali jie sukurti kažką racionalaus, kažką vertingo ilguoju laikotarpiu. Arba čia bus, pavyzdžiui, vyrukas su savo sūnumi. Bet čia labai graži sąjunga, energetika, panaši žmonių. Taip, įsimylėjėliai ir etapo pabaiga. Kai jūs išeinate, paliekate esamą situaciją, emociškai atsirišate nuo viso šito, atleidžiate tam savo buvusiai, taip nuoširdžiai linkite gero, išeinate iš šito ciklo, pasaulis uždaro ciklą, tai yra kažkokio ciklo pabaiga, būtent tas išėjimas, tas įsiskirimas ir yra pabaiga, pas jūs atkeliauja įsimylėjėliai, būtent ką mes tik ką ir matėme, labai gražią, protingą, brandžią sąjungą. Tai dėl to jums ir reikia palikti šią situaciją. Pas jūs šitokios ir transformacijos, ir naujos pradžios, ir jeigu surezonavo iš jūsų širdelę komentaruose, ir lauksiu jūsų sugrįžtant, tiek pažiūrėti kitų išsirink kortą prognozių, tiek žiūrėti kas mėnesį prognozių savo zodiako ženklui. Ate. Tie, kas pasirinko variantą numeris 9. Ar geriau yra pasilikti esamoje sąjungoje ir laukti, kol tie santykiai kažkaip pagerės? Ar geriau judėti pirmyn, palikus šią sąjungą? Judėti pirmyn vieniems ar pasilikti sąjungoje? Jums reikia judėti pirmyn vieniems. Imperatorius yra tas žmogus, kuris stiprus vienas ir jam nereikia jokių kitų žmonių ir viskas bus taip, kaip jisai norės. Ir kardų tūzas, naujos pradžios arba esamos situacijos užbaigimas, nukirtimas, atskirimas, taip reikia judėti pirmyn, palikus šią sąjungą. Dabar pasižiūrėsime, kodėl kortos rekomenduoja išeiti iš šios sąjungos. Kodėl ši sąjunga yra netinkama pasirinkimo numeris 9. Kodėl ši sąjunga netinkama variantui numeris 9. Kodėl kortų pasiūlymas buvo palikti šią sąjungą ir keliauti į priekį vienai.
Taip, kokia pas jūs problema? Vienas konservatorius, kaip sakant, kitas liberalas. Gerai, pradėkime nuo pradžių. Lazdų penketas, įsimylėliai, lazdų ketvirtas. Kova, argumentai, rungtyniavimas, pykčiai tarp dviejų įsimylėlių namuose. Kažkam bus, kad jūs rungtyniaujate, kuris geresnėje pozicijoje. Pas kitus, jeigu nėra to rungtyniavimo ir rolės aiškios, tai elementariai nesutarimai dėl tikslų, vertybių ir užgaidų. Kodėl aš sakau vienas konservatorius, kitas liberalas? Nes jums iškrito šventikas, sėkmės ratas ir vežimas. Čia energetika yra visiškai tradicinio šventiko ir viskas turi būti pagal visuomenės tas nustatytas taisyklės normas ir niekaip kitaip. Tuomet šitas šventikas jums duos raktą. Kitu atveju jūs negausite šventiko, taip sakant, palaiminimo. Čia mes turime vežimą žmogų, kuris yra labai stipriai užsidegęs, orientuotas į kažkokį tikslą ir bet kokiu būdu nori jo pasiekti. Fortūnos ratas. Fortūnos ratas yra sėkmė arba tam tikri periodai. Tai reiškia, gali būti, kad pas jūs periodiškai tai viskas gerai, nėra pykčių, nėra nuomonių išsiskyrimų, o kartais pas vieną užsidega kažkokie tais norai, o kitas tos norus, sakykime taip, užmuša. Taip, visas svajones, visus tikslus, viską užmuša savo tuo konservatyvumu, kad oi ne, kam čia to reikia, čia mes taip nedarysime, čia nesąmonė, čia iš kur ištraukia ir taip toliau. Dabar čia mes turime imperatorienę, čia mes turime monetų karalių. Būtent 9 varianto tas pasirinkimas, ta korta, tas vyrukas ant briedžio ragų ir buvo monetų karalius. Tačiau mes irgi matome monetų karalių. Vyriška energetika, moteriška energetika. Imperatorienė yra ne ta, kuri valdo, jos jėga yra jos moteriškume, tai yra jos jėga yra būti namuose, rūpintis šeima ir tas išminties skleidimas ir yra jos jėga. Jos visi klauso, jai nereikia eiti uždirbinėti pinigų, milijonų, kad kažkas įvertintų jos svarbą. Jinai yra svarbi ir jinai svarbi namuose, vaikų auginime, taip, globos suteikime. Čia turime vyrą, kuris atsakingas už pinigus ir finansus. Tai kaip ir rolės aiškios. Bet mes matome prie moters taurių septynetą ir taurių ketvertą. Taurių septynetas norėjimas visko vienu metu ir nesupratimas, ko iš tikro nori. Pasimetimas. Gali būti, kad pas moterį yra labai daug norų, labai daug svajonių, bet vyrukas užmuša visus tos norus. Tai šiuo atveju jinai būtų tas vežimas, tas liberalas, o čia mes matome konservatorių žemės ženklo vyrą, kuris turi savo profesiją, monetų aštuonetas, žino, kaip ją daryti, ir nieko kito jisai nedarys. Nedarys, nes iškrenta kardų dvejetas. Tai yra ne korta, baimės korta, nenorėjimo išeiti iš savo komforto zonos korta. Ir mes turime dvi skirtingus charakterius, kurie kartais viskas gerai yra pačiam viršui ir viskas sėkmingai harmonijai, o yra momentų, kai užeina moteriai, kad jinai nori daugiau, pabandyti kažką, paeksperimentuoti, išeiti iš komforto zonos, bet vyras sako ne. Ir ką mes matome toliau? Mes matome taurių aštuonetą, magą ir lazdų damą.
vyksta išėjimas, palikimas situacijos, taip? Žmogus išeina ir iškrenta didysis arkanas magas, pradžios korta žmogaus, kuris viską daro vienas ir yra pajėgus viską padaryti vienas, kadangi jisai turi tiek taurę, tiek monetą, tiek kardą, tiek lazdą. Ir ką mes matome lazdų damą. Skirtingai nuo imperatorienės, lazdų dama yra ta, kuri imasi iniciatyvos ir viską daro taip, kaip jinai nori. Tai reiškia, moteris, palikdama šią situaciją, pakeičia savo energetiką iš tos, kuri plaukia pasroviui pagal vyrą, bet kadangi nebepatinka vyro idėjos, jinai ima viską į savo rankas ir jinai pradeda valdyti situaciją ir jinai pradeda daryti tai, ką jinai nori ir taip, kaip jinai nori. Kažkam tai bus, kad jeigu jūs vyras ir žiūrite šią prognozę, tai reiškia, jūs paliekate moterį ir moteris iš karto jos energetika pasikeičia, kadangi šalia vyro nebelieka ir jai tenka atstovauti save visose socialiniuose sluoksniuose, visose sferose. Taip? Pažiūrėkime, kas laukia varianto numeris 9 po esamos sąjungos palikimo. Kai numeris 9 paliks esamą sąjungą, kas laukia tada? Kas laukia tada? Situacija, kuri atrodė be išeities ir rankos, akys, kojos surakintos ir jūs esate pakabinti ir negalite žengti nei žingsnio į priekį, jums viskas atsiriša, jūsų suvokimas apie gyvenimą, vertybės, tikslai visiškai apsiverčia aukštyn kojom ir jums pagaliau nušvitimas atkeliauja, ką jūs turite daryti ir kur keliauti toliau. Viskas, kas atrodė neįmanoma, tampa įmanoma. Vėl tą patį scenarijų pakartojo tik kitomis kortomis, kad užtvirtinti jau tą rezultatą. Matote, mes čia turėjome netikėjimą savimi, negalėjimą žengti į priekį. Čia situacija, kurioje tu tiesiog lauki, nes nieko negali padaryti ir tada nušvitimą. Ką mes čia turime? Bokštą, kuris griūna, kurio jau pastatyti, atstatyti, atgaivinti neįmanoma. Ir turime kardų 10. Pabaigą, kuri yra neišvengiama. Tas gyvenimo etapas, ciklas pasibaigia. Jau nėra kaip šitą žmogų taip, kelt iš numirusių. Taip, viskas. Ciklas pasibaigia ir mes turime žvaigždės kortą. Žvaigždės korta yra puikiai. Svajonių išsipildymas, svajojimas, tikėjimas geresnė ateitimi, o kaip kitaip gali būti, jeigu pas jūs ateina nušvitimas, suvokimas, ką jūs darėte gerai, ką jūs darėte blogai ir ką jūs turite daryti toliau ir jūs džiaugiatės savo naujais tikslais ir pas jūs atsiranda didžiulis pozityvumas, gali būti, kad kažkas netgi tapsite žinomi pagal žvaigždės kortą ir pagal šią kortą jūs galite matyti, jūs galite būti pastebėti. Kažkas pasikeičia, jūs galbūt net pagaliau suvokėt savo gyvenimo tikslą, pašaukimą, ką jūs turite daryti toliau arba kur link jūs turite keliauti. Super. Ir pas jūs dar iškrito, kad atkeliaus pas jūs po viso šito nauja meilės sąjunga tarp kardų damos, imperatoriaus ir saulės. Saulė tai yra puikiai korta santykiams, pozityvumas, gerumas, nuoširdumas, finansuose puikiai padėtis, abu matomi. Kardų dama energetika, kur moteris turi
aišku žodį santykiuose. Imperatorius yra tas žmogus, kur viskas turi būti pagal jį, bet pasižiūrėkite, šis vyrukas žiūri iš šios moters pusę, o moteris aiškina, ką ir kaip daryti. Tai net ir būdamas tokioj valdytojo energetikoje, jisai įsiklausys į savo moters žodžius ir šie du stiprūs žmonės sukurs labai pozityvią, gražią sąjungą. Ir tarp kitko imperatorius, kaip ir čia, jums buvo iškritęs imperatorius. Tai vat, ir bus pagaliau imperatorius ne vienas, o sąjungoje su tuo vertu žmogumi. Tai tokia jūsų prognozė. Iš jūsų širdelio komentaruose, jeigu surezonavo, jeigu atitiko. Ir labai lauksiu jūsų kitose savo prognozėse, tiek išsirink kortą prognozėse, tiek mėnesinėse prognozėse kiekvienam zodiako ženklui. Tai dėkoju labai, kad žiūrėjote. Linkiu didžiausios sėkmės. Ate. Kas išsirinko variantą numeris 10, ką jiems daryti? Ar laukti, kol esami santykiai pagerės, ar jau laikas judėti į priekį be šio žmogaus? Ką daryti variantui numeris 10? Ar pasilikti esamoje sąjungoje, ar judėti į priekį? Taip, jums reikia pasilikti sąjungoje variantas numeris 10, kad ir kaip jums nebesinori šiuo momentu toliau tęsti, bet pas jūs iškrito labai graži sąjungos korta, taurių dvejetas, dviejų žmonių ryšys ir pasižiūrėkite net ir per blogą orą, net ir per kažkokius sunkumus, viens kito nepaleidžia ir keliauja į priekį. Tai gali būti, kad šiuo metu pas jūs yra krizinė kažkokia tai situacija, bet kortos sako, kad nepaleiskite šios sąjungos. Dabar pasižiūrėsime, kodėl kortos teigia, kad jums ši sąjunga yra naudinga. Kodėl variantui numeris 10 verta pasilikti šioje sąjungoje? Kokios perspektyvos šios sąjungos? Dabar kodėl geriau pasilikti sąjungoje, jums iškart iškrito kardų dvejetas, žynė ir lazdų valetas. Kardų dvejetas, abejonės, negalėjimas pasirinkti, baimės, o dėl to jūs ir žiūrite šią prognozę, kad pas jūs yra toks nežinojimas, ką daryti toliau. Bet žynė pas jūs iškrenta, ta moteris, kuri atskleidžia nežinotas tiesas. Kažkas pasikeičia jūsų situacijoje, ateina kažkoks suvokimas ar ateina papildoma
kažkokia tais informacija ir jūs suprantate, kad vis dėlto yra perspektyvos statyti kažką tais toliau. Lazdų valetas tai yra tas pirmasis žingsnis, taip. Gali būti, kad jūs nusprendžiate pradėti statyti būstą kartu, remontuotis ar viską, kas susiję su fizinių veiksmų atlikimu. Galbūt jūs nusprendžiat, kad gal reikia kažkur kartu iškeliauti, ar į kitą šalį, ar gyventi, ar šiaip pakeliauti, patirinėti pasaulį, taip. Kažkas pradeda įsivažiuoti. Arba kažkam tai gali būti vaikas, nes tiek žinė yra tokia moteriškumo, motiniškumo korta, tiek valetai atspindi pas mus vaikus. Tai galbūt jūs nežinojote, ką daryti toliau, sakykime, ar su tuo žmogumi planuoti kažkokią tai šeimą, taip, vaikus, ar išsiskirti, bet ateina toks suvokimas, kad reikia bandyti judėti kartu į priekį. Ir yra kažkokia tai situacija, pakabintasis situacija, kuri yra užšaldyta. Bet jūs negalėjote žengti žingsnio į priekį, bet pas jūs ateina sėkmės ratas ir situacija pasikeičia, tai reiškia vaizdas apsiverčia atgal į savo poziciją, taip jau nebe aukštyn kojomis. Ir mes čia turime lazdų dama, kuri pagaliau gali imtis veiksmų ir judėti į priekį, taip daryti kažką. Tai tiek mes čia matome, kad kažkas atsiveria ir žengiamas pirmas žingsnis, tiek čia matome kažkas atsiveria, kažkas sužinoma, kažkoks startas, kažkokia sėkmė ir jūs matote, kaip ateina jėgos į jūsų rankas ir jūs galite jau keisti situaciją, koreguoti, judėti į priekį. Mes turime toliau čia taurių riterį, monetų penketą, tą patį monetų penketą, kurį turėjome čia, ir lazdų tūzą. Gali būti, kad arba sveikata kažkurio tais prasta, arba finansinė padėtis prasta, bet jūs turite taurių riterį, kuris būtent ir simbolizuoja įsibėgėjimo romantiniuose santykiuose, meilės santykiuose, įgyja pagreitį, viskas, kas galbūt iki to buvo sustabdyta, užšalę, pas jūs ateina pagreitis. Ir kartu jūs pereinate per tuos kažkokius tai sunkumus ir atkeliaujate į lazdų tūzą. Vėlgi lazdų tūzas. Matot, pas jūs čia lazdos nauja pradžia. Čia lazdų dama, moteris, kuri imasi daug stiprios iniciatyvos, o čia turime lazdų tūzą. Irgi švarios naujos pradžios kortą. Tai kažką jūs kartu pradedate, kupini meilės, net ir būdami galbūt toj prastesniai finansiniai padėti arba prastesnės sveikatos, bet jūs kupini idėjų, įkvėpimo ir meilės vienas kitam, jūs nusprendžiate pabandyti dar kartą. Ir pas jūs atkeliauja vežimas, atsiskyrėlis ir taurių dvejetas. Jūs abu kartu išanalizuojate, kuria linkme jūs norite eiti ir užsidegę keliaujate savo tikslų link. Jūs pamatėte, kad jums atsivėrė kažkokios durys ir kad pagaliau vėl jūs galite judėti į priekį su kažkokiais būtent šeimos tikslais. Kodėl geriau pasilikti šioje sąjungoje, ką naudingo ši sąjunga duoda. Tai yra net ir krizinės situacijas, taip, kurias turite, jūs praeinate kartu. Jums pavyksta praeiti kartu, nes, žinote, būna tokios sąjungos, kur tik ateina krizė, visi įsiskirsto į savas pusės, su savom vertybėm, su savais kažkokiais tais norais, bandymu rungtyniauti, kuris stipresnis, kuris geresnis, kuris protingesnis ir išyra santykiai. O pasižiūrėkite, kokios gražios pas jūs šio kortos iškrito. Monetų karalius, jėgos stiprybės korta ir saulė.
Pasižiūrėkite, vyras ramiai savo soste sėdi, žino, kad jisai jo nusipelnęs, su puikiais finansais, gebantis pasirūpinti savo šeima. Moteris, pasižiūrėkite, kaip glosto tą liūtą, net liūtas jai paklūsta ir jinai yra savo moteriškoj energijoj, taip, su pilnu, turinti daug jėgos, drąsos, šarmo ir jų abiejų sąjunga atneša rezultatą Saulę, o Saulė yra didžiulio pozityvumo, laimės, džiaugsmo, sėkmės korta ir gerų finansų. Tai va tokia sąjunga galiausiai. Taip, dabar atrodo krizinis metas, kad galbūt čia nėra perspektyvų, bet ta perspektyva yra. Tik jūs turite šiek tiek palaukti, būti kantrus ir jūs pamatysite, kaip žingsnis po žingsnio jūsų situacija pradės gerėti ir jūs galiausiai atkeliausite į tokį rezultatą, kur jūs abu būsite labai patobulėję taip dvasiškai, žymiai išmintingesni, išmokę pamokas ir sustiprinę savo ryšį. Tai iš jūsų širdelę komentaruose, jeigu atitiko, jeigu surezonavo, ir lauksiu jūsų sugrįžtant tiek pasižiūrėti kitų išsirinkkortą prognozių, tiek pasižiūrėti, kaip visada, mėnesinių prognozių kiekvienam zodiako ženklui. Tai linkiu didžiausios sėkmės, ate. Tie, kas pasirinko variantą numeris 11. Ką jiems reikia daryti? Ar pasilikti esamuose santykiuose, ar judėti į priekį vieniems? Ar pasilikti esamuose santykiuose ir tikėtis, kad jie pagerės ateityje, ar judėti į priekį jau be šių santykių? Judėti į priekį be šių santykių. Lazdų dama yra tokia dama, kuri imasi iniciatyvos pati ir daro viską pati, visiškai nesvarbu yra šalia jos vyras ar ne. O jeigu yra vyras, tai dažniausiai jisai būna netgi silpnesnis už ją, nes neįmanoma tiesiog pakovoti su tokia energetika ir šalia iškrito atsiskyrėlis, kuris ir yra žodžiu atsiskyrėlis, kuris viską gali padaryti vienas, taip kad kam jums ta antra pusė, taip? Bet pažiūrėsime, kas ten per situacija. Esmė, kad 11 variantui iškrito patarimas nepasilikti toje esamoje sąjungoje. Taip, pasižiūrėkime, kuo esama sąjunga nėra gera variantui numeris 11. Kas negerai su esama sąjunga variante numeris 11, kodėl reikia jį palikti?
Taip, pasižiūrėkime, kas jums iškrito pirmosios kortos. Tai čia iš vis labai gražios, nors klausimas atrodo buvo, tai kamgi reikia palikti, taip, kokia problema esamuose santykiuose, kodėl jie negeri. Ir čia jums iškrito taurių riteris, kuris rodo kaip tik įsibėgėjimą esamuose santykiuose, įsimylėjėliai, iškrito superinė korta meiliai, taurių 10 harmonija šeimyninėme gyvenime, taip, bet ką aš čia matau, jums iškrito 3 kortos, kurios simbolizuoja žmonės, dažniausiai, ne įvykius kažkokius. Riteris, dama, valetas. Dama yra aukščiau visų riterių ir valetų. Jeigu tai yra riteris meilės objektas, jisai per mažai brandus šiai moteriai, nes kaip tik jūs čia ir iškritotegi lazdų dama, kad jai nereikia kito žmogaus ir dažniausiai vyras būna per silpnas jai. Tai šiuo atveju vyras yra per silpnas. Jinai net nežiūri į jo siūlomą monetą, jinai nuo jo yra nusisukusi. Jinai žiūri į valetą. Valetas gali būti vaikas, jeigu ta moteris turi vaiką. Vaikas yra svarbesnis. Arba taipogi pagal valetą gali būti ir pagyvenę žmonės. Tai kažkoks kitas žmogus, jie yra svarbesnis už šitą monetų riterį, bet, sakau, energetika, ne ta. Čia irgi riteris, taip, jisai keliauja su taure, bet su taure keliauja riteris, o ne karalius. Jeigu atkeliautų karalius, jisai jai lygus. Bet dabar mes turime tik riterius. Jei kol kas lygios energetikos nėra, kad ir kokia čia būtų meilė, seilė ir svajonės, vis tiek moteris jaučiasi, kad jinai negali būti moterimi santykiuose, jinai santykiuose turi būti auklytė mama. Ir tame yra didžiulė problema. Ir toliau mes turime monetų trejetą, mirtį, monetų 10. Kodėl reikia išeiti iš tų santykių, kad mažus finansus transformuoti į didelius finansus. Esamuose santykiuose, jeigu tikrai dirbama auklytė vos ne, moteris nemato nei vyro potencialo, nei gali gerbti to vyro, pati jaučiasi, kad turi užimti labai vyrišką rolę, kas irgi nėra moterim labai natūralu daryti taip. Ir jau jeigu daryti, sakykime, kaip sakant, kalti tuos pinigėlius iš trejeto į 10, tai geriau kalti būnant vienai ir nepriklausomai, negu kad šalia savęs turėti tokį, kur dar ir pamaitinti reikia ir dar aprengti ir pinigų duoti, kadangi pats nieko nesugeba, taip. Ir toliau mes turime monetų 7, kardų riterį ir lazdų tūzą. Monetų 7 yra stabilumas, bet kai toks stabilumas, kai jau net nebeįdomu, nieko nevyksta ir žmogus užsidega ir netikėtai pradeda kažkokį tais naują dalyką, naują projektą arba atsisako senų dalykų. Tai būtent ta užsistovėjusi padėtis, ale meilė seilė, bet finansai nesiklosto ir dirbi auklytę, jau tai pabodė, kad žmogui trūksta vieną dieną kantrybę ir sako viskas, baigiu aš tai ir lazdų tūzas gali būti, kad pavyzdžiui viskas, nutraukiu santykius, išsikraustau iš esamo būsto arba pradedu nuomotis atskirą būstą arba persikraustau išvis net į kitą miestą, kad kuo toliau nuo to žmogaus, taip. Kažkas tai fiziškai atliekamo. Čia yra toks nukirtimas kaip ir žodžiais kalbomis, o čia jau yra fizinė nauja pradžia, kažkas tai naujo atskirai nuo to žmogaus. Ir kai tai padaroma,
pas mus atkeliauja vežimas, taurių dama ir taurių dvejetas. Ką mes turime? Vyrą, kuris yra užsidegęs, einantis savo tikslų link. Jisai valdo situaciją, vadelis yra jo rankose ir taipogi yra labai šeimyniška korta, kadangi vėžio korto, vėžiai pas mus labai šeimyniški. Ką mes turime šalia? Taurių damą, vandens stichija, vandens stichija. Ta moteris, kuri turėjo laikyti viską savo rankose, pagaliau gali atsiduoti vyrui, po vyro sparneliu, globojama vyru ir jos vertybė tampa, jos stiprybė tampa būtent sugebėjimas įkvėpti vyrą, motyvuoti, rūpintis juo, šeima ir būstu. O vyras gali paimti vadeles į savo rankas ir jie sukuria gražią dviejų žmonių sąjungą. Tai būtent tokiu būdu iš tokio ir tokio riterio atsiranda brandi sąjunga. Ir toliau mums iškrito žynė, moneto aštuonetas ir taurių šešetas. Vėlgi, žynė yra moteriškoje energijoje, moteris, kuri užsiema ezoteriniais dalykais, kurios intuicija išvystyta, būtent tie visi moteriški dalykai gamtos duoti. Taip, jinai gali būti savo stichijoje, pas ją finansų yra užtektinai, jinai jaučiasi savo rogėse ir pasižiūrėkite, dar ir turi žmogų, kuris jai įteikia taurę. Pasižiūrėkite, kaip jisai ją žiūri, kaip jisai nori ją globoti ir kaip šita mergaitė, kokio meilės kupinom akim žiūri į tą berniuką ir kokie jie abu laimingi. Tik kad pasižiūrėkite, čia ta pati situacija, pasižiūrėkite, čia jie apsikeičia tauriam kaip suaugę, o čia tiesiog jauna meilė parodyta. Taip. Tai gaunasi, kad moteris gali transformuoti savo energiją, būti ta saugoma, apsaugota, mylima ir pagaliau gali atsipalaiduoti ir nebepergyventi, kad šalia jos vyras nėra užtektinai, sakykime, taip kvalifikuotas būti jos antrąja pusė. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Iš jūsų širdelę komentaruose, jeigu surezonavo, ir kviečiu sugrįžti ir pasižiūrėti kitas išsirink kortą prognozes, bei žiūrėti kasmėnesinės prognozes kiekvienam zodiako ženklui. Taip, tai yra pasižiūrėti prognozes savo zodiako ženklui ir linkiu jums didžiausios sėkmės. Ate. Tiems, kurie pasirinko variantą numeris 12. Ar verta pasilikti esamuose santykiuose? Ar geriau reikia judėti pirmyn vieniems? Ką geriau daryti, kas naudingiau? Jums kaip tik reikia judėti į priekį, pabaigti tą ciklą, kad ateitų gražesnis rytojus. Mes čia turime stabilumą ir pasaulio kortą, ciklo uždarimą. Tai reiškia, mes uždarome tą stabilumą, kurį buvome susikūrę. Šita karalienė atkerta
tą viską, kas buvo, nukerta ir pasiruošiame užvaldyti naujus vandenis, taip sakant. Ir po to pas mus ateina puikus rezultatas. Bet kad tą rezultatą monetų 10 gauti, mums reikia šitą ciklą uždaryti. Dabar pasižiūrėkime, kodėl kortos siūlo tokį variantą. Kodėl variantui numeris 12 yra nenaudinga pasilikti esamoje sąjungoje. Kur yra problema šios sąjungos? Taip, mes pas jūs čia turime monetų trejetą, teisingumą ir mirtį. Monetų trejetas maži finansai, čia labiau tokia kaip pameistrystė, šalia su teisingumo korta, kuri atsakinga už teismus, sutartis, visokius teisinius dalykus. Ir mes turime mirtį, kuri atsakinga už transformaciją. Kažkas tai keičiasi darbiniuose dalykuose, galbūt jūs turite bendrą verslą, galbūt jūsų finansiniai dalykai keičiasi, pakeičiamos darbo sutartis, galbūt bankrutavimas įmonės. Kažkokios tai transformacijos susijusios su pinigais ir teisiniais reikalais pas jūs. Galbūt dėl teismo nuosprendžio pas jūs maži finansai, taip. Ir jūs atsidurėt kardų ketverte, kuris yra pauzės korta, kur nelabai ką gali daryti, tik tenka atsikvėpti ir mąstyti, kaip čia toliau iš visko kapanotis. Ir tuomet pas jūs lazdų valetas, taurių riteris, kažkokie maži žingsneliai pradedami, įsibėgėja galbūt kūrybiniai dalykai arba meilės dalykai, bet mes čia turime iliuzijos neapsisprendimus, etapų pabaigas ir monetų riterį. Tai vat arba tas riterį, ne riterį, monetų karalių, arba šis riterį, kodėl sakau vėl riteris, ne šiaip sau galbūt tas riteris man nori išsprūst. Šis karalius neapsisprendęs niekaip gali būti, kad jisai neapsisprendžia, ko jisai nori iš gyvenimo, kuria linkme eiti, kokios jo vertybės. Kažkoksai tai čia ciklas užsidaro pas jį gyvenime, pavyzdžiui, galbūt baigėsi mokykla ar universitetas ir reikia tiksliai žinoti, kuria kryptimi eisi, o jisai nežino. Arba gali būti, kad jūs nesate tikri dėl šio riterio, taip, ir vat pas jūs toks pasimetimas, nes santykiuose galbūt kažkoks etapas užsidaro, būtent galbūt vienas baigė studijas, galbūt kitas baigė studijas
ir nežino, tai ką dabar daryti toliau, ar įsikraustyt kartu gyventi, ar neapsimoka, ar mes skirti viens kitam, ar neskirti. Ir tuomet iškrenta naujos pradžios, o kaip sakiau, etapas pasibaigia ir prasideda naujos pradžios. Lazdų tūzas, kardų tūzas. Tūzai, kurie reprezentuoja tiek rašytinius, finansinius, sakytinius kažkokias tai pradžias, tiek fizinės pradžias. Tai reiškia galbūt kažkokių sutarčių pasirašymas, kažkokie tai susitarimai su kažkuo ir ėmimasis fizinių veiksmų. Na, pavyzdžiui, turite patalpas, jau jūs jas dažote, ruošiate kažkokiam tai verslui ar kažkam, nes pas jūs čia yra lazdų dešimtis didžiulė apkrova, didžiulė paklausa, daug atsakomybių. Tik žinokit, įdomiausia, kad pas jūs pinigų kortų kaip po tokių tai nėra. Tokie pirmi žingsneliai, kažkokie viltis, svajonės, iliuzijos, pinigai maži. Tik va čia mes turime šitą vyrą. Bet ar tai reiškia, kad jisai būtinai su pinigais? Nebūtinai. Tai tiesiog gali būti, kad jisai būtent žemės ženklo vyras. Pakabintąjį turime taurių valetą, įsimylėlius. Santykiuose būtent įsimylėliai padėtis yra tokia, kad jinai yra pastrigusi, jie nejuda pirmin. Žmogus pakabintas ir jisai kažko tais laukia. Laukia, kol kažkas išaiškės, kol gaus signalą, kad galime judėti į priekį, kol gaus kažkokį pasiūlymą. Taip yra kažkokie mikro žingsneliai pagal taurių valetą. Tai yra pirmi maži žingsneliai emociniuose reikaluose, bet jie kažkokie tokie maži, net galbūt pilni tokių iliuzijų, o vis tiek žmogus pakabintas, nes šeriamas iliuzijom, taip, apie būsimus puikius santykius. O tų santykių kaip po tokių aiškių tai ir nėra. Ir čia mes turėjome pauzę. Ir taurių kortų, tokių santykių kortų nelabai pas jūs yra. Tos, kurios yra, tai jos tokios iš meilės perspektyvos šiaip sau. Pas jūs čia apskritai mažai meilės reikalų. Pas jūs čia kažkokia tai verslai, veiksmų ėmimaisi, vienų dalykų uždarimas, kitų dalykų pradžios. Ir tuomet pas jūs iškrenta tas pats lazdų ketvertas, kuris jums krito štai čia. Stabilumas tas, kuris krito taip, sakykime, bendras būstas, kažkas tai fundamentas. Ir mes turime toliau atsiskyrėlį. Na, jisai atsiskiria. Jisai skiria laiko savo vienumoje, kad panagrinėti save, ar einu aš gerų kelių, ar tai mano tikslas, ar tikrai tai man tinkamas žmogus. Ir toliau prasideda kvailys, nulinė korta, visiškai nauja pradžia, taip. Jūs išeinate iš viso šito. Kažkas jums čia nepatinka. Kas negerai su šitais santykiais dar man patikslinkite. Kokia problema šitų santykių, kodėl neverta juose pasilikti? Lazdų penketas, kardų valetas, kardų trejetas. Lazdų penketas, pykčiai, bandymas kovoti viens su kitu, rodytis, kuris geresnis, kuris šaunesnis ten. Žinote, nebus sėkminga sąjunga, jeigu jūs abu norite būti tose pačiose energijose ir atstovauti tą patį. Taip, jūs turite aiškiai žinoti, kokia yra jūsų rolė santykiuose, kokia yra jūsų žmogaus rolė. Ir tos rolės negali būti vienodos. Turi vienas pasimti vienus darbus, kitas turi pasimti kitus darbus ir atsakomybės, ir taip jūs turite pildyti viens kitą. Jeigu jūsų rolės vienodos, kas ir gaunasi, bandymas kažkuo tais matuotis, taip. Negera situacija, tada
abu nesijaučia, kad jeigu vienam geriau sekasi, tada kito vertė sumažėja, jeigu kitam geriau sekasi, kito vertė sumažėja. Ir nėra džiaugimuose viens už kito, nes nėra bendro tokio indėlio, kad aš darau tą, o tu darai tą ir mes gaunam 100% rezultatą. Taip. Toliau kardų valetas. Pas jūs atkrenta valetai, maži žingsneliai, pradiniai žingsneliai, kažkokie tai galbūt net vaikiški žingsneliai. Mes turime lazdų valetą, kardų valetą, taurių valetą. Lazdų valetas apskritai, toks, kuris gali nukirsti kažką, išaiškinti, pabaigti tą visą situaciją. Kardų trejetas, meilės trikampiai, žaidimas viens kito jausmų, bandymas įžeisti, bandymas įskaudinti, taip kažkaip sužeisti tą širdelę. Tai pas kažką gali būti meilės trikampiai. Jeigu nėra meilės trikampio, esate įsitikinę, gali būti elementariai, kad įsimaišę vaikai. Kažkas galbūt nesutarė su vaiku, viens kito vaikais, taip. Ir vyksta tokie, o galbūt net tai yra jūsų bendri vaikai, bet pavyzdžiui, elementariai kažkuris iš jūsų turi labai stiprius pykčius ir tiesiog šeima galvoja, kad reikia vis dėlto, kad gal tas tėtis ar mama nebebendrautų su tuo vaiku ir reikia atsiskirti ir gyventi atskirai. Kažkokie tokie nesutarimai dėl kažko tais, konfliktai. Čia gali būti naujienos, kurios jūs privers jaustis taip sugniuždytam ar sugniuždytai, taip, jau nekalbant apie šitus pykčius, bet dar kažkokia netikėta žinia, naujiena, taip, jūs sužinote, jums atsiskleidžia kažkokios tai papildomos detalės, kurių jūs nežinojate. Meilės kortų čia apskritai, beveik nėra, sakyčiau, taip, nei kažkokių tais, nei šeimos kažkokių superinių kortų pozityvių, kažkokie tais išskaičiavimai, aš nežinau, yra šeima, finansai ir lazdų trejetas. Žmogus eina į priekį, žengia žingsnį, palieka tą situaciją kažkodėl tais. Žvaigždė, tikėjimas geresniu rytojumi, kažkodėl reikia palikti tą situaciją. Lazdų trejetas vėlgi gali būti trikampis. Visi trejetai, tiek lazdų, tiek taurių, tiek monetų, tiek kardų, jie gali simbolizuoti kažkam tais, kad įsivėlęs trečias žmogus į santykius. Kardų 10, taurių 10, taurių karalius. Abi 10 jums iškrito etapo pabaiga, kur nieko jūs negalite pakeisti. Baigėsi šeimyninio šitas etapas. Viskas. Kad ir kaip jūs norėtumėt gaivinti šitą žmogų, jūs jau nebetgaivinsit. Baigėsi. Iškrito taurių karalius. Gali būti, kad ta šeimyninio etapo pabaiga bus inicijuota šio karaliaus. Jeigu jūs esate vyrukas, tai jūsų bus inicijuota. Jeigu jūs esate moteris, tai gali būti, kad jūsų vyrukas vis dėlto pirmiau, greičiau inicijuos tą pabaigą. Taip, o galbūt jūs inicijuosite pradžią, o jisai visą tai pabaigs. Bet, nebegalime atgaivinti. Taip, pas jūs tokios visiškai neromantinės kortos. Labiau susijusios su kažkokiom tiksliom, aiškiom mintim ir veiksmais ir kažkokiom transformacijom, bet nieko per daug tokio saldaus, gardaus, taip. Tik paminėjau ir iškrito. Taip, tai ta netektis, tas etapo pasibaigimas, taurių 5 normalu yra liūdesys dėl kaip situacija pasibaigė, kodėl jinai apskritai turėjo pasibaigti, bet pas jūs atkeliauja sėkmės ratas. Sėkmės ratas ir rodo sėkmę taip, kad ateina pas jūs sėkmė ir sėkmė ateina į santykius, nes taurių 2, taip. Tai
vieni jūs neliksite, ateis kažkas tai geresnio. Ateis kažkas geresnio. Ir taipogi čia pas mus kažkokių tais gali būti malonių žinių atskleidimas, jų šventimas ir vėlgi nauji kažkokie tai žingsniai finansinės gerovės link. Monetų valetas tai gali būti tiek naujos studijos, tiek kažkokie tais skaitymai, domėjimaisi tam tikrą profesiją ar tam tikrais verslais. Žinia taipogi gali būti tiesiog tokia moteris ir vaisingumo korta taipogi, tai galbūt kažkam tais ir šventimas tokios puikios naujienos, taip, nėštumo. Monetų devynetas, saulė ir lazdų riteris. Monetų devynetas, pasižiūrėkite, kokia moteris rami, jinai jaučiasi graži, jinai jaučiasi, kad jinai turi finansinį stabilumą, paukštelis pas ją rankoje, gamta jos klauso, pas ją keliauja, taip, bendrauja su ją. Tokia pati kaip ir žinia, pajungta moteriška energetika. Ir ateina saulės korta, pozityvumo, sėkmės visose gyvenimo srityse korta, taip pat ir vaikų korta. Ir mes turime lazdų riterį, kažkas vyksta greitai, kažkokie tais veiksmai, galbūt persikraustimai, galbūt kažkokios tai kelionės, kažkokios tai veiklos, kurios verčia jausti didžiulę aistrą ir užsidegimą. Na vat, ir gali būti, kad ateina naujiena, kad šita moteris nešia ir vyrukas susidegęs kovingai pasiruošęs tą situaciją atstovėti ir pasirūpinti savo nauja šeima. Ir kas gaunasi, pas mus iškrenta saikingumo korta, lazdų septynetas ir lazdų riteris tampa lazdų karaliumi. Išauga toje situacijoje, taip, naujose santykiuose. Jeigu jūs esate vyrukas, jūs išauksite, bus tokia situacija, kad greičiausiai padidės atsakomybės. Jeigu jūs esate moteris, tai šalia jūsų tas sutiktas vyrukas išauks, kai pavyzdžiui ateis tokia žinia, kad jūs nešia. Ir va čia yra saikingumas, pati lėčiausia korta, kai reikia laukti, pavyzdžiui, nėštumas, taip, 9 mėnesius laukiam. Bet čia mes turime žmogų, kuris kovoja, keliauja į priekį ir tampa tokiu karaliumi. Nes, tokia situacija, kur reikia tiesiog daugiau pasistengti, bet tas žmogus pasistengia ir gauna tą rezultatą, taip. Stengiasi, kovoja, eina į priekį, kad ateitų rezultatas šeimai, taip. Kad būtų kažkoks puikus rezultatas. Bet šita korta viskas savo laiku. Šitos kortos žinutė tokia yra. Taip, kad galbūt kažkam, svarbu išgirsti taip. Kad nebus, kad vieną dieną paliekat šitus santykius, kitą dieną jau čia ateina tas žmogus ir jau čia transformuojasi iš vienos energetikos į kitą, taip. Taip, o čia šita situacija paliekama sena situacija. Mes matome dar kažkokias tai kovas, galbūt į teismą reikės eiti, pasišpilkuoti, taip, apginti savo tiesą, bet jūs esate nugalėtojai, taip, ir jūs paliekate jums nereikalingą toksišką situaciją, jūs atkovojate viską. Ko jūs esate verti, jūs tai iškovojate ir pas jūs ateina taurių šešetas,
meilės korta pagaliau, gebėjimo rūpintis vienas kitų korta, kažkokios ir praeities korta gali būti kažkam surezonuos, gal kažkas iš praeities atkeliaus magas, naujos pradžios, iniciatyvos ėmimasis ir mėnulis. Kodėl mėnulis jums iškrito? Motinystės korta mėnulis. Nugalėtojas iškrito mėnuliui, tai gali būti būtent nėštumas, nauja pradžia, nėštumas ir šeimyna jaučiasi kaip nugalėtojai, taip kad būsite pagaliau mama ir tėčiu ir čia tie nauji santykiai, taip, rūpestis viens kitų, žiūrėjimas viens į kitą su meile. Ir matote, tos meilės, rūpestingumo, tokios ramybės kortos jums pradėjo kristi tik į patį galą. Pradžioje jos tokios visos iš kažkokio tai racionalių minčių buvo. Toks jausmas, kad ne meilės sąjunga, žinot. Taip, ir mes čia turime imperatorių, lazdų šešetą ir monetų aštuonetą. Taip, mes turime imperatorių ir mes turime monetų damą, vyrą ir moterį, taip. Vyras savo tokioj valdymo energijoje, moteris rūpinimosi vaikais, gamta, namais, energetika. Ir vyrukas, šitas imperatorius, keliauja jūsų link, čia yra žmogus, kuris imasi iniciatyvos. Pas jį finansai būtent monetų aštuonetas, pas jūs monetų ketvertas, taip, jo finansai yra didesni. Ir jisai atkeliauja ir jūs turite taurių tūzą, malonių naujų pradžių kortą ir monetų ketvertą. Tai gali būti, kad atspindi, kad jūsų finansinė padėtis šiek tiek silpnesnė negu vyruko, bet tai ne problema, taip. Arba kad ateina stabilumas į jūsų meilės sferą, nes monetų ketvertas yra stabilumo korta ir pagaliau ateina į santykių stabilumas, o šis vyrukas keliauja pas jūs, taip. Imperatorius yra tas, kuris imasi iniciatyvos, ne monetų dama. Taip, ir kai jūs pagaliau priimat sprendimą, ateina pas jūs ir finansinės galimybės, ir kažkokia tais paklausa padidėjus, jeigu turit verslą arba sukursit kartu verslą, galbūt nuspręsit kartu keliauti kažkur, tiesiog galbūt kažkokį būstą įsigyti, taip. Ateina pas jūs galimybės ir greitai viskas keičiasi. Bet kad kažkas pasikeistų į gerą ir ateitų tos pradžios, jums reikia priimti sprendimą, taip. O tas sprendimas turi būti, kad išsilaisvinate save iš visų tų pančių. Žiūrite į viską labiau įtariai, taip, nebe naiviai.
ir imatės naujų pradžių. Stiprybės korta jums iškrito, jūs turite šarmo, drąsos nugalėti savo tas baimės, pažaboti tas baimės. Baimės pas mus liūto pavidale čia yra, kad turėtumėt naują pradžią, bet aišku reikia išdrįsti. Ir turite ir monetų aštuonetas, ir kardų aštuonetas, tarp kitko 8, stiprybė, jėga ir lazdų devynetas. Turite įsipančiuoti iš šitų pančių, patikėti, kad situacija tikrai turi išeiti ir eiti į priekį. Net ir bijant su baime, bet turite eiti į priekį, jūsų tos baimės yra liūtas, pažiūrėkite, kaip jinai susidoroja su to liūtu. Taip, kad ir jūs susidorosite, keliaukite tolyn, žiūrėkite į viską įtariau, analizuokite kiekvieną situaciją, turėkite kritinį mąstymą, nepasitikėkite tik tai žodžiais, žiūrėkite į žmogaus veiksmus ir visą bendrą vaizdą, taip. Pas jūs atsiras tas kritinis mąstymas ir tik tokiu būdu jūs galėsite turėti tą naują pradžią, jeigu jūs išdrįsite patikėti, kad įmanoma. Tai štai tokia ilga buvo jūsų prognozė, ta, kuri turėjo būti ekstra greita, taip. Iš jūsų širdelę komentaruose, jeigu surezonavo. Super. Mes čia turime taurių devynetą. Pasitenkinimo savimi kortą, kad pagaliau aš išdrįsau tai padaryti ir kokį aš puikų rezultatą gavau. Tai tokia puikia gaida baigime jūsų prognozę. Tai kaip ir sakiau, jeigu surezonavo, iš jūsų lauksiu širdelės komentaruose ir kviečiu sugrįžti ir pasižiūrėti kitas išsirink kortą prognozes mano kanale bei prognozes kiekvienam zodiako ženklui, kurias kas mėnesį galite rasti šiame kanale. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės. Ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.